7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, skriejančio kamuolio bičiuliai. Šiandieną ne pirmadienį, o ketvirtadienį, bet tam yra priežastis, kuri yra Lietuvos rinktinė, baigusi kovas šiame birželio lange tautų lygoje. Nelabai ten sėkmingai viskas susiklostė, bet apie tai čia šiandien ir susirinkom pakalbėti. Karolis Tretjakas, mūsų šiandienos svečias, tinklaraščio 11 bendraautorius. Ir Marius Bagdonas, 15 min žurnalistas, aš Mantas Krasnickas, pagaliau sugrįžęs iš tų savo kelionių visų. Tai va, vyrai, visų pirma, gal pradedam nuo to, ko dar nesam kalbėję skriejančiam kamuolį, ir pradedam nuo to, kas jau galbūt šiek tiek ir primiršta, bet bent jau kažkiek reikia paminėti ir bent jau kažkiek reikia prabėgti. Lietuva-Turkija 0-6 LFF stadione. Ir jūsų nuomonė visų pirma apie tas rungtynes, yra kalbama, kad fiasko, Valdas Ivanauskas nesutinka, kad tai yra fiasko. Kaip tau, Karoli? Žinoma, pirmiausiai sveiki visi, bet žinoma, tai yra fiasko, bet aš galbūt būtent dėl šio mačo trenerio taip nelinčiuočiau, nes na, ne treneris kaltas, kad vienas turkų žaidėjas apsivaro 4 Lietuvos futbolininkus ir muša įvartį pirmosiomis minutėmis, ne treneris kaltas, kad Pijus Širvys ranka žaidžia baudos aikštelę, ir ne treneris kaltas dėl tos paskutinės 10 minučių atkarpos, na, kai tekdavo žiūrėti tos įvarčius, pakartojimus, net ten žaidėjo atsakomybė, kad jie tai bėgo į priekį ir po to paliko savo užnugarį. Gal čia galbūt galėjo ir vyresni žaidėjai kažkaip tai sukomunikuoti, kad nu, geriau atsilaikykime ir nebėkime ten į priekį gaudyti vėjo laukose, bet man atrodo, kad paprasčiausiai daug dalykų susidėjo į vieną krūvą, ir dėl kai kurių dalykų aš trenerio kaltinti nenoriu. Bet galbūt prieisime prie tam tikrų žaidėjų pasirinkimo, nu, kurie suprantama kelia klausimų. Bet taip bendrai kalbant, tai aš manau, kad čia turi gal net daugiau prisimti atsakomybės būtent žaidėjai, nes ne už juos, nu, kaip jau minėjau, ne juos apsivaro, tu gali sudaryti bet kokį planą, gali būti Jose Mourinho, bet nu, tu neturi teisės taip pirmo minutėm praleisti tokius įvarčius. Po tokių įvarčių bet koks planas gali neišdegti. Pritari? Aš nuo kito dalyko noriu pradėti. Sako Karolis, nenoriu tarkuoti trenerio, nenoriu kaltinti trenerio, bet būtent Karolis ėmė interviu po rungtynių su turkais, rezultatas 0-6, ir Karolis mata karštą interviu Vėplėj platformai, ir nu, paprastai po tokio jau skaudaus pralaimėjimo 0-6 ten, nu, manau, kad, nu, bet aš taip įsivaizduoju, kad užduoti ten vieną, du klausimus ir viskas, ir traukiamės, ir tau gerai, ir man gerai, ir viskas. O Karolis taip iš esmės į reikalą pažiūrėjo, tai profesionaliai. Ir kokius 6 klausimus. Kala, Ivanauskui, tas jau po 0-6, jau čia nu, pralaimėjo, jau visas išvargęs, visas išvargintas ten vieną atsako. Treneris, nu, bet dar trenerį, dar čia. Ir dar vienas klausimas, tą atsako. Ir dar, koks 6 taip sukalė. Tai man tas epizodas labai toks, nu patiko, kur tikrai ten, vat, nu, rimtai reikalą pažiūrėjau. Aš nesutinku su Karoliu, man atrodo, ar pirma, ar 81, ar kokią minutę, tai yra, nu, vis tiek, sutinku, kad tai yra vis tiek individualios klaidos, bet man atrodo, kad už visą paveikslą, kuris yra vis tiek atsakingas, galiausiai yra treneris, už žaidėjų pasirinkimą yra treneris, už tai, kad, na, nežinau, jeigu nesugeba prasižengti vidurį aikštės žaidėjas, tai tu tada turi pasirinkti tokį žaidėją, kuris sugebės prasižengti vidurį aikštės, kad ne iš kaip tarp tų koplytstulpių ten išlaviruotų geltonai aprengtų turkai, bet tai va, man atrodo, kad pasakysiu tai, ką jau esu ne kartą kalbėjęs. Aš Valdo Ivanausko nekaltinčiau tokiu atveju, jeigu matyčiau, kad iš tos komandos yra spaudžiamas maksimumas. Ta prasme, jeigu mes sugebėtume iš nacionalinės rinktinės spausti maksimumą visame kame,
pasamdant geriausią trenerį, jeigu negalim pasamdyti geriausio trenerio lietuvio, tai mokant jam labai didelį atlyginimą, bet kokį įmanomą mums užsienietį pasamdyti, tada pasamdę tą užsienietį, tas treneris turėtų rinktis pačius geriausius tuo metus futbolininkus, kai atvažiuotų geriausi futbolininkai, kai niekam nekiltų klausimų ir ten niekas nediskutuotų, kodėl to taima, to neima, kodėl į startinę sudėtį leidžia vieną ar kitą, bet tu objektyviai pažiūrėjęs į sudėtį, matytum, kad tai yra stipriausia sudėtis, stipriausias, koks įmanoma ten treneris, susienėtis ar lietuvis, jau čia kitas klausimas. Na ir tada mes pralaimėtume, kad ir 0-6, bet tu suprastum, kad tai yra na, tų stipriausių mūsų žaidėjų, individualios klaidos, stipriausio trenerio pasirinktas planas, kuris yra neveiksnus. Ir tada būtų galima, na, sakyti, dabar mes matom, kad Valdas Ivanauskas tą sudėtį čia per 4 tuos mačius, aišku, buvo ir objektyvių priežasčių, kaip kelionės ir taip toliau, bet rotuoja kaip nori, tie žaidėjai ten blaškosi, net ir pozicijas keičia ir taip toliau, ir tada mes gaunam tokį kratinį 0-6 ir dar galiausiai net pripažint, kad 0-6 yra pralaimėjimas Europos futbolo vidutiniokui, na, nesugebam, o ten kažko puolam žurnalistus ir taip toliau. Tai, tai taip, nes Pijus Širvys, Saulius Mikoliūnas, man atrodo, kad šitie krašto gynėjai, ypač turint omeny turkų krašto žaidėjus, na, buvo tokie įmesti iš esmės sudeginimui, kad Saulius Mikoliūnas suspėtų paskui tuos turkus, kurie vis dar nori iš esmės įrodyti. Man atrodo, tas ir buvo blogai Lietuvos rinktiniai, kad Štefanas čia išleido Kuncas tokią sudėtį Turkijos rinktinės, kuri norėjo įrodyti, nes dabar jis atėjęs naujas treneris, jis dirba neilgai. Ten toj rinktiniai tikrai vyksta tokia kartų kaita, nes mes kalbam apie rinktinės jauninimą šitose rungtynėse su turkojais, Šetkus, Mikoliūnas, Klimavičius, kas toliau, Laukžemis, Novikovas, vidurkis, kiek buvo, 28, kažkas tokio, Lietuvos rinktinės starto 11, kai turkų tuo tarpu 23,9. Ir tie futbolininkai yra jauni, tie futbolininkai nori įrodyti treneriui, matėm išėjęs Alanijas Poro žaidėjas muša įvarčius, matėm tą Dursunas, du įvarčius muša, kuris tai buvo jo 6-osios rungtynės rinktinėje ir mušė 5. ar 6 įvarčius. Aišku, tai kalbėjau šiaip su turku vienu žurnalistu apie šito Dursuno fenomeną, tai blaškėsi bičas po 2., 3. Turkijos lygas, visiškai nieko neįrodydavo, buvo jau kaip ir nurašytas, bet tada išvažiavo į Darmštadą ir per 3 sezonus ten vos ne virš 100 rungtynių ir apie 50 su virš įvarčių mušė ir tada jį parsivežė Fenerbahčė ir ta gera forma tęsiasi ir dėl to 30 metais tik tiek rungtynių rinktinėje yra sužaidęs, bet na iš esmės ta komanda norėjo įrodyti ir Valdas Ivanauskas po rungtynių kalba, kad na pasižiūrėkite į tų žaidėjų pavardes. Startiniai Turkijos komandos sudėtyje buvo Çalhanoğlu ir Underas, dvi super žvaigždės iš esmės, kurias turi turkai, turi dar dvi. Bet tos dar dvi buvo paliktos ant suolo. Šitie, mano minėti, kurie žaidė, jie ant suolo sėdosi po pirmo kėlinio. Iš esmės tada Turkijos rinktinė buvo tikra vidutiniokė su jaunais, gerais futbolininkais. Niekas nesako, kad ten mes esam lygiaverčiai varžovai, tikrai ne. Bet tai nėra Europos futbolo elitas. Jie pasaulio čempionate nežaidė nuo 2002 metų. Pastarajame Europos čempionate 24 komandų, jie užėmė 24 vietą galutiniam skaičiavime, atsėmė nuo visų grupė ir išvažiavo namo. Vadinti juos elitu, nu, neapsiverstų liežuvis niekaip man. Po atsakomųjų rungtynių su Turkija apie Valdo Ivanausko pasisakymus irgi dar pakalbėsim, tik šiek tiek vėliau. Ir tas akivaizdus susierzinimas. Man atrodo, kad Valdas Ivanauskas buvo tokiomis bangomis prie vairo Lietuvos rinktinės. Iš pradžių atėjęs, jis matėm tiek komandoj, tiek ir bendravime su žiniasklaida, jis nu, plaikstėsi kaip tik norėjo. Ten per spaudos konferencijas ir viešbučio koridoriui, kur tik nebuvo to. Tada buvo pokalbiai su treneriu. Nebejoju, federacijos viduj. Reikia jau geriau lakoniškai, geriau nieko nepasakant, bet bent jau neprisidaryt gėdos. Ok, ir matėm, kad Valdas Ivanauskas ėjo tą kryptim. Ėjo. Tada 0-6 su Turkija ir vėl nuslydo nuo to kelio Valdas Ivanauskas, vėl į griovį veidų tėškėsi. Karolis apšaudė 6 klausimais, ne, po to galiausiai atėjo į spaudos konferenciją. Ir tada apie tą spaudos konferenciją.
pirmas mano klausimas buvo treneri, 0-6 rezultatas labai prastas, ar nesijaučiat, kad nuvylėt ir kad komanda nuvylė ir save, ir sirgalius, kurie susirinko. Mano supratimu, ką aš turėjau omeny užduodamas tą klausimą, tai kad aš jam paduodu nu, raktinį perdavimą, kurio jo auklėtiniai nepaduoda dažnai labai aikštėj, ir jis jam belieka uždaryti jį, pasakant taip, nu, nesusiklostė rungtynės, atsiprašom sirgalių, ne to tikėjomės, ne to norėjom. Kokį atsakymą mes išgirdom? Ne, nesutinku, jei jums taip atrodo, tai man labai, labai gaila ir prasidėjo puolimas. Ok, tada mano kitas klausimas po kelių švelnesnių buvo treneri pagal smūgius 13-0. Ar mes tikrai tiek silpnesni nei Turkija? Treneris sako, ką jūs pasakėt? Tai čia tas, ką jūs pasakėt, jau kiek mačiau, tapo irgi interneto mažu hitu. Nu ir galiausiai Marius Bagdonas, idėjas ir laikęsis visą spaudos konferenciją, paklausė apie tai, ar nesiruošė treneris atsistatydinti po tokios patirtos gėdos prieš Europos vidutiniokus. Klausimas buvo ilgai formuluojamas ir Valdas Ivanauskas jau tos formuluotės metu galim pamatyti, kaip buvo susierzinęs vien girdėdamas tą preliudiją visą. Tada tas atsisukimas į vertėją iš turkų kalbos ir šypsenėlė, kai jau atrodo, nu, neturi kur akis dėti. Ir tada padėkoja už klausimą ir pasiūlo pasižiūrėti Turkijos žaidėjus. Nu, man čia jau buvo toks keistas labai. Man iš karto buvo, kai šitą pasakė apie vidutiniokus, tai aš galvojau, taip iš karto atsakysiu apie tą pasaulio čempionatą ir Europos čempionatus. Ir kur, bet veltis nenorėjau. Bet galvoju, plema, taigi mano tikslas ir mano užduotis yra užduot klausimus, o trenerio tikslas yra į juos atsakyti. Ir galvoju, ai, nesivelsiu ir taip manau, kad dabar jau iš to laiko perspektyvos pagalvos gerai visai pasielgiau, nes tokia beprasmė diskusija būtų buvusi. Jo, turbūt buvus. Aš tau dar ten, Mariau, papėliuosiu į tą temą ir pradėsiu taip iš naujo, kad mano nuomonė atmetus Kvedarą ir Stankų, tai Valdas Ivanauskas vienareišmiškai yra blogiausias treneris, kada nors dirbęs Lietuvos rinktinė, nes jisai atėjęs ir rezultatų gerų nepasiekė, bet sugebėjo ir susipykti su žiniasklaida, sugebėjo susipykti su žaidėjais ir dar sugebėjo nežinoti kai kurių žaidėjų pozicijų. Vien dėl to, kad jisai arogantiškai žiūrėjo į A lygą, na, ten ta prasme, gal ten tų kažkokius smulkmenus ten sakyti nebūtina, bet tas požiūris iš esmės, iš principo yra arogantiškas. Ir jeigu tu save degini tokiose situacijose ir galiausiai rezultatai tą parodo, tai iš esmės mes ir kažkada ir šnekėjom, kad na, kaip ir džiaugės, kad rinktinė laimėjo prieš Bulgariją, bet iš vienos pusės tai yra blogai, nes nu, Valdas Ivanauskas vėl gauna kažkokius sparnus ir jo jau nepakeis. Tai vat, aš noriu pasakyti tą, kad jis tikrai tuo metu viską iš esmės darė blogai ir tas suprantama šleifas tęsiasi, bet na, kai tu manęs paklausė apie rungtynių dėl Turkiją, aš vertinu iš to, kas yra dabar atmetus tą šleifą, nes kad ir kokį, nu, kokias tu rungtynės be pažiūrėsi, tas šleifas tęsis, ta galbūt ir susipykimas su žaidėjais, nepotencialios tam tikrų žaidėjų pozicijos, nes aš dar iki šiol galvoju, kad jeigu taip mes susėstume apie A lygą pakalbėt su Valdu, nu, kažkokias jau tokias smulkmenas pagvildent, aš manau, mes ten išgirstume ir to, ko galbūt nu, nesitikėtume išgirsti. Tai aš sakau, vat, kai paklausė apie rungtynės dėl Turkijos, aš taip vat, pasakiau tą savo nuomonę, kad ten labiau jau žaidėjai kalti ir kai ko neišpildė ar negali kaltinti Valdo Ivanausko, bet būtent dėl to ankstesnio šleifo, tai jis iš principo yra dėl daug ko kaltas, nes blogiau negu kad buvo su juo, tai nusui nieko kitų nebuvo. Tai čia visiškai pritariu mūsų svečiui, nes, ta prasme, net ir Valdas Ivanauskas kiekvieną kartą labai mėgsta pabrėžti, kad vat, A lygos čempionatas, jeigu jam tik tai pasitaiko proga, tai čia kažkokia yra, vos ne, nu, suprask, šūdas ir ten, ta prasme, tie žaidėjai ten tikrai dviem galvom prastesni už tuos, kurie žaidžia užsienyje, nors jis tų užsienyje žaidėjų net nemato šiaip realiai, kas atvažiuoja. Ir jeigu tik tai yra galimybė, na, formuojant tą sudėtį kažkaip rinktis užsienyje žaidžiantį futbolininką ir A lygoje futbolininką žaidžiantį, jeigu tai nėra iš vykdomo komiteto
nario klubo, tai tada jis visada pasirinks tą, kuris žaidžia užsienyje, nors ten neaišku, nei jisai matęs jį, nei. Ir jeigu, pavyzdžiui, na, normalus treneris dabar Lietuvos rinktinės, ane, tai jis šitus futbolininkus vėlgi galėtų, kaip va, sako Karolis, pabendrauti su A lygų treneris. Turi visus šansus A lygos rungtynių kuo daugiau pažiūrėti. Kaip Valdas Urbonas atsimeni, praktiškai taip, visose rungtynėse mes jį matydavom. Ta prasme, tu Urbona, arba šitus, Skerla. Kuriuos tu gali pačiupinėti žaidėjus, ta prasme, ir tikrai iš jų. Na, tas lygis jų tikrai nėra ten tiek prastesnis nei užsienyje, ten kaip pavyzdžiui, nu nežinau, tarkim, Kučio, kuris, nu tu su vaikais net treniruojasi, jisai net vyrų futbolę normaliai nežaidžia, tai čia nėra ką kalbėti. Ir pabrėžia vėlgi treneris, kad nu, kiekvieną kartą, kai jam pasitaikius, kad šitas lygos čempionatas yra, na, niekam tikės ir taip toliau, na visi žino, kad niekam tikės, bet nereikia nei tų žaidėjų moralizuoti ant tą prasme, nes jie tikrai tiek prastesni už tuos, pavyzdžiui, Saulius Mikoliūnas išėjo tose, kad ir rungtynėse gerai su turkais, bet jeigu ten pažiūrėsim, stato kažkokius duomenis, tai Saulius Mikoliūnas ten pagal tuos skaičius net turbūt buvo vienas geriausių žaidėjų, jeigu nu, galima taip. Nesmoka perdavimą į kojas. Taip. Bet 0-6 ir viskas tuo pasibaigė ir Saulius Mikoliūnas ten tą apie 100 rungtynių dabar galės medžioti, neaišku, kiek dabar 98, man atrodo, taip. Turi, nu, tai tu vėl žmogų jau tikrai 37, kiek 38 metų iškvietė į rinktinės stovyklą, nu, vienas mačas, nu, nežinau, tada ar kitą kartą tas Saulius ten vėl bus kviečiamas, bus, nes ta žaidėjo kokybė, nu, jis tikrai, tu, mes pripažinkim, na, jis perdavimą gali kamuolį sustabdyti. Taip, gal tos fizinės galimybės gal netokios, bet ta prasme, ta techninė pusė, tai Saulius tikrai lenkia. Ir vėl kalbant apie tuos jau čia kažkiek taktinius dalykus, tai nesu kažkoks didelis specialistas, bet man nu, fantastiška buvo, man atrodo, Žydrūno Grudzinsko mintis per įvartis laidą, kur pasakė, na, sako, jokio taktinio plano nebuvimas, jeigu, sako, turkai žaidžia taip, kad padarytų, sako, kad na, jie išeitų į ataką, visas jų tikslas padaryti, kad į ataką išeitų 4-4, 3-3, nes jie turi tuos žaidėjus, kurie jau būdami toje padėtyje 4-4 arba 3-3 sugeba pasinaudoti šansais, sugeba individualiai apžaist žaidėjus, sugeba įmušti įvartį galiausiai. Mes, anot Grudzinsko, žaidžiam lygiai taip pat. Mes irgi, mūsų tikslas sukurti situacija 3-3, 4-4, mes jas sukūrėm, skirtumas tik tas, kad turkai turi underą, kuris paima ir pasprendžia, mes tokių žaidėjų neturim ir mūsų baigėsi prarastų kamuolių. Bet prarastas kamuolys mums kainuoja tai, kad jie išeina 4-4. Mes dar gaunam ir įvartį, tai tada sako tiesiai šviesiai, sako Žydrūnas, nu reikia, jeigu tu matai, kad na, esi kokybė, tai tu gal kažkur kiek tų autobusių kokai kada pastatyti, kad ten tų žaidėjų nesigautų turkų 4-4 arba 3-3, kad gautųsi turkai 3, mūsų 4 gerai aukojant kažką, bet, nu, bet jeigu mes nesugebam 3-3 arba 4-4 apsigin. Mes vėliau tą pamatėme, bet manau dar prieisim. Jo, šiaip beje dar tas įdomus, dabar užbaigiant jau gal 0-6 su Turkija ir šiek tiek einant į Farerus, Dolžnikovas prieš turkų žaidžia startų sudėtį, Nauris Petkevičius išeina po keitimo, kaip ir šansus gauna, supras, treneris mato tuos žaidėjus. Nu, bent jau man tokia žinutė, jeigu žaidėjas eina į startų sudėtį rungtynėse su Turkija, treneris mato jį rinktinėje ir tada po rinktinės rungtynių atkabinamas ir Nauris Petkevičius, ir Dolžnikovas. Kur čia logika? Tai toks visiškas kretnys, tai galima dar pasakyti. Ir tada prisijungia 4-20. Pavyzdžiui, rungtynėse su Turkija tu keiti žaidėjas. Nu, okei, kad ten ėjo Barauskas žais kairių saugų, tai pažiūrėjus, kas buvo ant suolo ir būtent keičiant Golubicko poziciją, tai ten nu, realiai vienintelis žaidėjas, kuris nu, gali žaisti iš kairės pusės, tai tą dar ten kažkiek suprasti galima, bet kodėl tada Golubicką išimi 76 minutę, juk jis ir su Luksemburgu žaidė, o jisai su Farerais. Nu, tenai kažkas gali sakyti, kad jis ten gal silpnesnis fiziškai, bet nu, vis tiek, bet kuriuo atveju Golubickas tas žaidėjas būtų Farerose, iš kurio reikia tik kurt. Vieno raktinio perdavimo. Jis gali žaisti bent 10 minučių, bet iš jo jis padarys nu, bent vieną perdavimą.
ir nu, tenai gal pralaimės vieną, dvi kovą antrą, bet kai jis bus su kamuoliu, jis tikrai toj situacijoje duotų daugiau naudos nei Armanavičius, kad ir tam 15 minučių. Ir suprantama, jeigu tas rezultatas po to Černyko įvarčio būtų nesikeitęs, vienas nulis, pavyzdžiui, būtų, tada reikia išsilaikyti. Jo, ten dviem linijom išrikiuoji, tau trys taškai kišeniai, tu viskas ramiai. Dabar mes visas didžiąją rungtynių dalį atsilikom, gyvint atakos negalėjo niekas, Golubickas, kuris dar sugeba, kaip va, Karolis sako, atlikti kažkokį perdavimą, gerai pavestą kamuolį 10 metrų, kas Lietuvos futbolininkui labai yra sunkiai suvokiamas reiškinys. Jis dar yra vienas iš tų žaidėjų, kuris tai sugeba padaryti. Tada jis lieka ant suolo. Mačias su turkais vėl kažkiek lieka Arvidas jau ant suolo, kur nu atrodo... Tai paskui dar prieisim gerai, prie šito einam rungtynės. Nu kažkoks, ta prasme, tai dar gerai, vat, tu kalbi apie ne Naurio atkabinimą, tada vėl mes turim, sakykim, Ovidijų Verbicką, kuris ten atkabintas dėl neaiškių priežasčių, tuo pat metu žaidžia jisai kontrolinės rungtynės vėl. Tai kai viską va tą sudedam, tai aš sakau, kad mes iš to, jau es būdami šūdai, nu, neišspaudžiam dar maksimumą. Kai mes išspausim, tada negaus kritikos nei treneris, nei federacija. Tiesiog pripažinsim, kad va toks mūsų yra lygis. Dabar aš matau potencialo, kurio, na, dėl vienų ar kitų priežasčių mes nesugebam išnaudoti. Jo, rungtynė su Farerais, šiaip, kai atskridom į Farerus tą dieną, tai buvo penktadienis, tragiškas oras buvo iš esmės daug lyjo, toks nu, visiškai tipinis Farerų oras, didelis vėjas, buvo išėjęs dar prasivaikščioti šiek tiek, nu, tikrai buvo labai prastai, bet rungtynių dieną, nu, idealu, visiškai važiavau su, taksistai visada geriausiai yra pašnekovai, kiekvieno šaly nuvažiavus. Bet yra taksai, ne Farerus. Yra ir dar kokie, žinok, ta prasme, naujos mašinos važinėja taksis. Čia Lietuvoje nesu važiavęs su tokio automobiliu. Naudojasi daug žmonių. Taip. Nu tai matai, ten tas nu, išsibarstęs, nu blemba, ten viskas nepigu, žinok, alaus bokalas virš 8 eurų, 0,4. Nežinau, burgerį valgiau 16, gal 17 eurų. Nu, ta prasme, ten kainelis neprastos. Ir už taksą mokėjau, kur ten nu, pusvalandis maždaug daugiau gal pėsčiom pareit. Tai su taksu irgi ten apie 17-18 eurų. Tai šiaip nepigi šalis. O yra programėlės kokios nors? Ne, bet ten taksai turi tokius spotus, kurie stovi ir ten matai tas torsaunas, jisai nėra didelis. Tai ten eidamas, tai ten stovi keli, tai ten stovi keli. Dar yra vienas toks, kur, nu, būdelė, kur atsėdi visada operatorius, ateini pasičiavo, man reikia ten ir ten ir tada tau duoda tą taksą. Ja, šiaip labai įdomi šalis. Ir, jo, bet pirma apie rungtynės, o paskui gal apie tai, kaip ten bet pavyko. Bet gal net žmonėm įdomiau apie... Tai paskui dar pašnekėsim apie tą išskridimą ir ten laisvą sekmadienį, kurį turėjom. Bet rungtynės Fareruose, fainas stadionas, viskas tvarkoj, rungtynės prasideda, Černychas muša įvartį, ten, aišku, nepataikyta prieš tai kamuolikas, aišku, gal ir išėjo šiek tiek į naudą Polasicko perdavimo, berods Augustinas Klimavičius ten nepataikė. Beje, aš mačiau kažkur, man atrodo, palauk, kažkokiuose statistiniuose duomenyse, kad, man atrodo, Augustui Klimavičiui buvo... Perdavimas? Jo, įrašytas. Aš nemačiau, bet Justas ten davė ne, iš ne, dešinio tai, jo, jo, bet jis, nu, matyt, jeigu žinai vietė, tai tada užsiskaitotų. Okay. Tam, tai. Jo, ir ką, laikomės ar ne, lyg ir okay, viskas, ir tada praleidžiam pirmą įvartį, kas buvo 11 metrų baudinys. Nu, čia aš ir pasikartosiu, kad nu, dėl tokio įvarčio nu, negalėtų trenerio kaltinti. Nu, čia, nu, tokia... Dominikas Barauskas. Grubi, labai grubi individuali klaida, bet prieiname mes prie to, kad Dominikas, nu, kaip ir galbūt jam geriau žaisti vidurio gynėjų su dar dviem komandos draugais, o ne su vienu. Aišku, čia ta situacija nieko neparodo, bet šiaip bendrai jam rungtynės buvo labai prastos, gal net vienos prasčiausių rinktiniai, kiek teko matyti, tai vėlgi čia galbūt reikia ir trenerių užduoti klausimus, kad kodėl, pavyzdžiui, tose kertiniuose mačiuose nežaidžia, tarkim, Girdvainį su Klimavičium arba su Liuksemburgu to nebuvo, kur iš vis ten labai jauna gynybos linija, o po to prieš turkus tu jau ten leidi ir Klimavičių ir Nikoliūną pasiganyti. Nu, tai va, tokie klausimai kyla, bet sakau, čia tas tęsis išleifas galbūt tos tokios na, kažkiek ir nekompetencijos, žaidėjų, nepažinimo, bet būtent dėl tos klaidos ir to praleistų įvarčių, nu, tai vėlgi, nu, tu neapkaltinsi trenerio, čia grinai yra visiškai individuali žaidėjo
klaida, kurią aš net nebijojus nu, prisijima ir pergyvena dėl to. Bet tik tai supranti, pradėjo eit gandai apie tai, kad Barauskas keliasi į Lenkijos ekstra klasą ir iš karto tapo kertiniu Ivanausko schemų žaidėjų, supranti. Tiek ir primiktina, ir po klaidų, ir tiesiog, vat, nu, vat taip yra, tiesiog, vat tokios tendencijos yra. Tik tai, supranti, kontraktas jau beveik pasirašytas ir iš karto nacionalinės rinktinės žaidėjas per prievartą brukamas klaidas daro visose pozicijose, kaip pažiūrėsim, ta prasme, ir vietoj Pauliaus Golubicko užima kraštą tokį, nu, sakykime, atakuojantį ir savo krašte gynyboje žaidžia ir dar vidurio gynėjo statytas, kur, nu, universalas, tiesiog žmogus universalas ir, nu, vat, kiek reikėjo žmogui, kad kažkoks gandas būtų, kad į ekstra klasą keliasi ir tada viskas visur gali kaišyti, kai Žosuo Kimika. Taip, tik širštai buvo labai klaida, ten rankom laikytas varžovas, atrodo, nu, eik į dvikovą ir tada spręsis viskas. Plius, kai yra varas, nebūtų varo, gal galėtum sakyti, kad kartais teisėjas ten nepastebės to epizodo, bet na, toks bus pamatytas, toks bus pastebėtas ir baudinys realizuotas 1-1. Ok. Artėja kėlinio pabaiga, kaip ir atrodo, kad eisim į pertrauką su lygiu rezultatu ir žiūrėsim, kas bus antram kėlinį, bet tada kem 5 minutė. Kaip Valdas Ivanauskas paskui sakys, Liuksemburgo šitas Farerų salos muša metų įvartį. Paskui beje teko man kalbėti su Farerų salų treneriu. Švedų, tai sakiau, kad nu, čia tikriausiai metų įvartis, kaip jūsų kolega sakė, Lietuvos rinktinės treneris sako, ta sako, tai jo, nes čia gal to, koks antras pas mus šiais metais, tai kaip ne metų įvartis. Nu kažką tokio, kad sako, mes ten tų įvarčių nemušam, tai tikriausiai, kad metų įvartis. Iš trijų renkamės, tai šitas iš baudos aikštelės, tai no. Kiti iš baudinių, tai metų. Metų įvartis, tai Farerų salų. Bet šiaip reikia pasakyti, kad smūgis labai gražus, tik bėda ta, kad erdvės tam smūgiui buvo palikta labai taip, daug. Taip, ir apmaudžiausia, kad ten buvo šalia daug Lietuvos rinktinės žaidėjų, bet ten taip žiūrint tą kartojimą, tą eigą, tai nu, ten reikėjo daryti pražangą. Bet man atrodo, tenai tas žmogus, kuris turėjo daryti pražangą, Dominikas Berots, jau turėjo geltoną kortelę, arba ten Vykintas Slivka Berots. Ir jo, Slivka ten viduryje aikštės taip nesėkmingai išmušė kamuolį, po to visą tą užsitęsė ataka, galiausiai dar Vykintas gavo klyną perdavimo metu ir dar reikia pasakyti, kad ir mūsų lyderis Arvidas Novikovas taip ir iki galo nepribėgo, tam leido muštas, pramušė, įmušė metų įvartį Farerų salų, bet mus mažai tai godžia. Jo, ir antrasis kėlinys atėjo, ar jūs, aš Valdo Ivanausko klausiau dėl to bandymo lipt ant varžovų ir sakė, kad ant Farerų salų niekas negali lipt. Nu, niekas, tai niekas. Niekas tai negali lipti ant Farerų salų. Neturiu ką pakomentuoti iš tikrųjų. Nežinau, nu, tai aš mačiau, kad ten Karolis Laukžemis buvo metamas į kovą, bet ir buvo gal 15 minučių kažkur atkarpa, kur ten taip jau tas brendo. Niekas negali lipti, Pauliau, Karolį, kai išstato 4-4-2, kaip sakė, niekas neužlipa ant Farerų. Nu, nežinau, sakau, neturiu ką pakomentuoti, gal neformaliuoju aplinkoje, gal kažkaip kitaip kalbėčiau dabar, kai kameros filmuoja. Nu, ta prasme, neturiu ką pasakyti. Nu, jei taip kalbama, žaidžiant su Farerų rinktine, tai iš tikro yra gaila, galbūt kiek teko ir pačiam girdėti, na, treneris, na, tikrai ir bendraujant su žaidėjas, nėra ten pats iškalbiausias, tad aš galbūt ir būčiau tokios nuomonės iš dalies, kad galbūt jisai, nu, paprasčiausiai nepasako kartais, ką nori pasakyti dėl, nu, lietuvių kalbos. Ribotumo, tai čia jo. Turbūt... Ne, bet žinok, kai labai nori pasakyti, tai teko girdėti atgarsių, kad pasako ir taip, kad... Ne, bet tai gal vėl neformaliuoja aplinkoj, žinai, ir taip toiau, kai jisai kalba, nu, viršai, iš karto po rungtynių, pralaimėjimas, tai streso lygis didesnis, žinai, čia natūralu, čia ta prasme tikrai... Bet čia ir visiems gali būti, nedaug, čia dėl trenerių, šito nereikia... Tu pažiūrėk, čia Dambrauskas kiek, nu... kokį kelią nuėjo, tai dabar, kaip pasikvietėm, tai jis čia varė, bet aš jau Valdo pastebėjau šitą tokį, nu, Dambrausko, ta prasme, patobulėjimą, nu, milžiniškas padarytas šuolins nuo tų laikų, kai jisai vadovavo Vilniaus Žalgiriui, aišku, tuo metu ir ten tų žiniasklaidos klausimų gal sulaukdavo mažiau dabar, kaip pasistažavęs ten Rygoje ir Bulgarijoje, karštoje atmosferoje, moka ten tikrai
nu, fantastiškai tose spaudos konferencijose atrodo ten. Vakar vėlgi pradėjo pradėjo Haidukas sezono pasiruošimą, pirmoji buvo treniruotė ten tokia įžanginė. Tai vėl žiūri 10 minučių, jis ten piškina savo su kruatų žurnalistais, be jokių ten visom temom kalba, tai tikrai, nu, bet tai čia vėl, čia žinai, kaip sugrįžtam į tai, ką sako Valdas Dambrauskas, sako, aš turiu per metus, dirbu kiekvieną dieną, tu turi 60 rungtynių, turi 60 konferencijų ir taip toliau. Ką turi dabar Valdas Ivanauskas? Valdas Ivanauskas turi, žinai, po 0-6 ir visada į karštą ugnį tą metamas, kai čia visi laukia, ką čia pasakys ir dar tie klausimai, žinai, ar negalvojat atsistatyti. Nu, tai tada natūralu, kad nu, treneriui sudėtinga tokiam darbo sąlygom dirbti ir čia tikrai nepavydėtinas dalykas. Taip, žodžiu, lipimo Fareruose nebuvo, patirtas pralaimėjimas 1-2 ir tada ateina irgi po rungtynių kalbėjimai su žiniasklaida ir tiek Arvido Novikovo, tiek ir Fiodoro Černycho klausiau apie tai, ar pasitikė komanda treneriu. Abu žaidėjai pasakė, kad ne treneris iš esmės kaltas, kad jie žaidžia ir kad reikia pradėti žaisti futbolą. Ne, bet tai ką jiems, žinai, sakyt, pavyzdžiui, nu... Ir vat šitą aš ir norėjau pasakyti. Jo, čia nereikia priimti šitų pasakymų už gryną pinigą. Ne, bet nu, natūralu, ta prasme, aš save dabar įsivaizduoju, kad ir kaip kritiškai žiūrėčiau ten į trenerio darbą, jeigu būčiau rinktinės narys, nu tu vis tiek esi, žinai, tik rinktinės žaidėjas. Turi išlikti profesionalus, ir, jo faktas. Profesionalumas, žinai, pirmas dalykas ir tu, nu tiesiog turi ne kažką kaltinti, o pirmiausia kaltinti save, kiekvienas taip, turi kaltinti save, tai žaidėjai, tai profesionaliai ir padarė. Pripažino kaltę, klaidas ir normaliai pasielgė. Šiaip man atrodė, kad šitos rungtynės su Farerais turi būti kertinės Valdo Ivanausko karjeroje rinktinėje, nes buvo iš LFF-o prašymas antra vieta šitoj grupėj. Ok, pamatėm Liuksemburgą, galim pripažinti, kad ta komanda yra geresnė nei Lietuvos. Tai dabar vienintelis prašymas būtų likt C divizionė, ne? Nu, logiškas prašymas, aplenkt Farerų salas. Bet tam reikia bet dar dviejų tyčia, pergalių, reikia lygiosim sužaidę Farerai su Liuksemburgu. Kaip tyčia Farerai su Liuksemburgu 2-2 ir apie ką, apie ką ir kalbam. Tai dabar, žodžiu, esmė yra tokia. Mes tikriausiai skrisim į D divizioną, dar bus ten tie play-offų peržaidimai, jo. Bet, nu, matant dabartinį vaizdą. Jeigu Gibraltaras mūsų varžovas bus, tai manau, kad nu, visai. Jo, bet tos rungtynės buvo kertinės ir vėl, aš, nu, normalus aš dirbu savo darbą, mano normalus klausimas, treneri, kertinės rungtynės pralaimėtos 1-2 prieš Farerų salas, 50 tūkstančių gyventojų, labai nuostabi gamta, bet su visa pagarba, nu, jeigu mes norim, ir aš tikiu, kad mūsų komanda yra geresnė, kas svarbiausia. Aš man tai įda, kad sorry, kad nutrauksiu biškutį. Žinai, buvo Farerai atvažiavę draugiškų žaisti čia į Vilniaus stadioną prieš porą metų. Dar man atrodo, prie Valdo Urbano. Nu, jo, jau. Prie Valdo Urbano, ne? Ir tuo metu čia vyko tos rungtynės ir aš kažkaip galvojau, kad šiupliamus tais Farerais bus pakankamai irgi, nu nebus lengva. Yeah. Bet kaip mes dominavom tose rungtynėse, komentavai to dar. Buvo 2-1, bet Farerai ten įmušė paskutinį taip, minutę. Taip, ir ten visiškai dominavimas buvo, ten to prasme, ir man tai atrodė, wow, čia nu, skirtumas vis dar yra, žinai. Nu aišku, tai buvo draugiškos rungtynės, tai turbūt, žinai, jeigu įvertinus vėlgi, kaip mes skridom į Farerų salas, jeigu Farerų salų futbolininkai irgi susidūrė su panašiomis problemomis keliaudami, čia tai gali numatyti ir nujaust, kokie jie tada atvažiavo ir kokie jie žaidė, bet tuo metu visiškai lygių skirtumas nu, buvo akivaizdus man. Ir aš kažkaip tikėjausi, kad nu, per tuos čia pusantrų du metus nu, tikrai nebus vaizdas pasikeitęs. Mes, priešingas. Ta prasme, mes, o dabar atrodo jokių argumentų. Ta prasme, jie tikrai žaidė geriau, jie pelnytai laimėjo ir viskas. Nu, okay, tai va, tas mane tikrai nustebino. Nes labai buvo gerai Valdui Ivanauskui po Turkijos rungtynių, po 0-6 prisidengt tuo, kad du Turkijos žaidėjai daugiau nei mūsų futbolas kainuoja. Ok, yra tiesos, nors 0-6 man atrodo nepateisinamas vis tiek, nes galim pasižiūrėti, kaip kitos mažosios valstybės kartais į kerklę kanda tiem didiesim. Bet, nu, tarkim, čia rado tą vadinamą atmazą. Bet tada tu Farerų salų specialiai atsiverčiau Transfermarktą, tai dvigubai mažesnė kaina visos komandos nei Lietuvos komandos.
Tai dabar kur yra pasiteisinimas tokio pralaimėjimo? Ir tada aš klausiu, treneri, ar nėra taip, kad dabar po šitų rungtynių su baime žiūrėti į tą VK posėdį 28 dieną, kai iš esmės bus sprendžiamas likimas? Sako, nespręskit mano likimo, yra svarbesnių problemų, karas vyksta. Ne, čia toks jau visiškai desperatiškas, žinai, bet man keiščiausia, kad supranti, kiek per šitas, aišku, čia toks tvarkaraštis labai įtemptas keturios rungtynės. Kiek antraščių pridarė? Bet kiek antraščių pridarė, kiek jam bendrau teko ir net tose išvykose po tų pralaimėjimų, kurį prastai, žinai, treneris ateina ten į spaudos konferenciją, atsako ten tuos kelis klausimus, čia net ir tai buvo po du kartus bendraujama iš pat pradžių tas karštas interviu, po to dar ateiti į spaudos konferenciją. Ir aš įsivaizduoju, kad pavyzdžiui, ten pačiam Izmirė ar ten tos gaunė, iš pat pradžių man tas užduoda ten tuos klausimus kelis ten prie tos senelės ir jau po to vėl, žinai, praeina ten 15 minučių. Ne, prie ne 15, iš karto tiesiai. A, iš karto ir tiesiai. Ir vėl tas pats žurnalis, tas vėl ten, žinai, tai jau toks neturėtų erzinti, žinai, dar būtų daugiau to žiniasklaidos, vėl tada kažkaip kitaip, o dabar, žinai, tas pats čia, ir vėl čia nueini jau taip susinervinę, vėl drožia tas pats čia žurnalistas uždavinėja klausimus, dar bet apie kažkokius klausė vėl tuos atsistatydinimus čia, žinai, man atrodo, tas progimas ten. Nu, nesakiau apie atsistatydinimą. Ir aš dar galvoju, nu, dar viskas, žinai, jau nu, dzin, pralaimėjom tam turkam, jau čia viskas, jau važiuosim namo, viskas, jau galiu atsipalaiduot, tada paleidžia repliką apie tą Kesminą, ir vėl neramu, o jeigu tas Kesminas oro uoste lauks, supranti, ir vėl treneris atsipalaiduot negali, net. Oje, tai čia valdui karšta savaitėlė tokia, turbūt, nu. Jo, tai ką, apie Farerų rungtynės daugiau nežinau, ar turit kažką pridurt? Ne. Toks, nu, liūdnas, bet toks yra reikalas. Nu ir tada prasidėjo reikalai. Žodžiu, jau prieš Farerų rungtynės gavau tą informaciją, kad gali būt, kad nu, neskrisim rytoj, nes mes turėjom išskristi iš Farerų salų sekmadienį. Šeštadienį buvo rungtynės. Patys Farerų salų futbolininkai į Liuksemburgą išskrido tą pačią dieną, šeštadienį. Iškart po rungtynių į oro uostą ir adios amigos. Mes turėjom skrist sekmadienį, okei, dėl oro sąlygų negali skrist, nu negalim skrist, keliamos rungtynės į pirmadienį. Ateina sekmadienį, žinai, aš jau čia pasiruošęs, čia jau dangus už žemę maišysi, žinai, viešbučio kambarį prasidėti reikės visą dieną. Atsikeliu, puikus oras, nei lietaus, nei vėjo kažkokio, šeinu į Torshauną, ten maratoną žmonės bėga tom gatvėm, žinai, visi šypsosi, visi patenkinti, ten bėga, kažkas ploja, pergalė kišeniai, nu viskas nuostabiai, žinai. Okei, okay. Nu galvoju, gal tada mūsų skrydis ten turėjo būti vos ne po pietų, ten apie trečią galvoju, nu tai dar bus čia gal vakare, žinai. Nu ir aš ten tas blembo 15 ar kiek ten tų kilometrų nuėjau per tą, žinai, dieną, viskas, nu idealus oras. Nu ir kažkaip ir taip ir nesupratau, kur čia tos oro sąlygos. Jo, vėjas buvo didesnis, bet ten lėktuvai, kaip ir su Tomu Danilevičium šnekėjom, ten specialus turi ir lėktuvai būti, ir pilotai turi specialias licencijas turėti, kad galėtų leistis Farerų salose. Nu tai, ok, skrisim rytą, ryt iš vis jau bus pasirkiškas oras, galvo, kaip šeštadienį. Nu ir ateina tas pirmadienis, rinktinė nusprendžia, kad skris ne ryte, kai buvo suplanuota, o pasivėlina skrydį kiek vėliau, nes nori surengti dar treniruotę. Padaro treniruotę tam pačiam stadione Torshaune, kur žaidė rungtynės. Ir po to, nu, į viešbutį susirenka manatkes, pavalgo ir važiuojam į oro uostą. Važiuojam į oro uostą, vairuotojai sako, parodo taip telefono ekraną, o tam telefono ekrane, nu, flight radaras įjungtas ir pora tokių ratų nupieštų. Sako, čia jūsų lėktuvas virš Farerų salų skraidžioje. Nu gerai, jau nėra mūsų ženklas. O rūkas nieko nesimato. Ta prasme, kai į priekį važiavom ten iš oro uosto, žinai, ten gražus vaizdai, ten kas filmuoja, kas ką, nu įspūdinga, tikrai ten gamtos grožis, nu neįtikėtinas. O smirda, smirda, ne? Kas smirda? Nesmirda. Farerus? Na. Ne, normaliai. Okay. Normaliai. Tai va, ir važiuojam, tada jau privažiuojam, sako, čia žiūrėkit, oro uostas yra. O jau mes prie pat. Ir nu, nesimato net ženklo, kad ten, žinai, ar stulpas ar kas, nu nieko nematyt.
Nu gerai, atvažiuojam, sako, tas pats vairuotojas, sako, nu žinokit, jau vienas iš Norvegijos skridęs lėktuvas apsisuko, jau grįžo atgal į Norvegiją, sako, taip ir nenusileido, sako. Tai sakau iki, bet sako, gali būt, kad dar šiandien pasimatysim, jisai mums, žinai. Nu gerai, nueinam, susičekinam į tą skrydį, žmonių oro uoste daugėja, tuos praėjimo vartus pro patikrą jau uždarė, net nebeleidžia į tą laukimo salę daugiau nieko. Nu ir aš tą flight radaro jau ir appsą persisiunčiau, nes žiūriu, kad čia reikės šiandien. Nu ir žiūri mes ten tuos ratus, žinai, suka, 20 ratų prisuko. Atėjo ta trečia valanda, kai mes jau kaip ir turėtumėm kilt. Ir apsisuko ir išskrido į Edinburgą mūsų lėktuvas. Reiškia, pilsis kūro ir tada gal grįš, bet tada neaišku, ar vėl galės nusileisti. Nu ir prasidėjo gelbėjimo operacija, ten aišku daug labai darbo buvo ir tam komandos vadybininkui, nu įsivaizduoju, visi planai tavo krenta, nežinia, lėktuvas kažkur išskrido, ką daryt. Ir tada yra skrydis į Kopenhagą, man atrodo, tą pačią dieną, kuris jau irgi lėktuvas nenusileido, man atrodo, kartą, ir yra į Edinburgą. Okei, bandysim į Edinburgą, sako skrist. Gerai, laukiam to skrydžio į Edinburgą. Tam, o jau praėjom tą patikrą visą, viskas, laukiam, kas ten kortom žaidžia, kas ką, žinai, ten, nu, maisto kažkokio vis tiek reikia, žinai, žaidėjam, tai ten, blemba, nu, dešrainį, jeigu gausi, tai gerai, arba sumuštinį, kas jau šiaip iš esmės nėra labai geras variantas, nu, bet nėra ką daryti. Bet matai, ant sumuštinių užtot visai kita energija, kai kai su ant dešrainių, tai ir prieš turkus atrodait, ir... sigint galėjo, kai... Taip, palauk, čia nu, nuotik, čia dar nuotik, kai Radisono, tik supranti, ten... Kaip, vištos koja, ne? Jo, kaip višto, arba kaip ten sakė Varnavičius, paukščių pienas, tai tada jau gaunasi tik tai 0,6 namuose ant sintetinio kilimo. Tai va, ir laukiam tada to skrydžio į šitą, į Edinburgą. Ir aš taip, nu, prisėdau taip už kampo, ten tokia kasa tikriausiai, ten to duty free, bet ten jinai nedirbo ir aš radau rozetę, nes ten rozetės irgi buvo jau deficitas, visiems ten išsikrauna išmanus įrenginiai, rinktiniai žaidėjai irgi eidami pamatė, kad suradau kai kurie pavyzdžiai labai žiūrėjo į tą rozetę mano, nu, bet karači. Girdžiu ploja kažkas, žinai. Bet tokį griausmingi visai plojimai, aš taip stoju, žinai, nueinu, pasirodo, kažkoks lėktuvas nusileido. Tai va tokie maži buvo džiaugsmai tuo metu tos gaunę. Nu ir tada jau kaip ir pradeda boardingą į tą lėktuvą į Edinburgą skrydis. Ir tada supranta oro uosto personalas, kad mes tai ne į tą įsičekinę skrydį, mes ten vietų neturim lėktuve dar kažko. Nu ir jau žmonės jau sulipinėjo, o mes dabar visa ta didelė grupė žmonių atgal pro vartus, vėl atgal prie čekino, nu bet gerai, ten žodžiu, ir ten mum pasako, kad mes neskrisim tą pačią dieną į Izmirą, nes nu negalim, kažkas ten, gal tvarka, žinai, ten to aviacijos, ten visokių yra niuansų, reiškia, mes Edinburgė turim ir nakvot, nu tai surasti ir viešbūdį Edinburgė, kur galėtų priimti visą delegaciją, tokia yra reikalų, tai žinai, rinktinė ten susirado viešbūtį, tada man irgi reikėjo susirasti. Tai aš jau prašiau, kad man užbukintų irgi tą patį, nes tada būtų reikėję ten šeštą ryto per pusę Edinburgo, jeigu važiuoti ir iki rinktinės irgi būtų daug reikalų buvę. Nu ir žodžiu, ten nuskrenam į tą Edinburgą, viskas kaip ir normaliai, autobuso komanda nesugebėjo irgi susirast per tokį trumpą laiką, tai tiesiog visi į taksus grupelį mažom ir į tą viešbutį, nuvažiavom į viešbutį. Nu, sakyčiau, žinai, kai Fareruose Hiltonas ten, jis mirė Swiss ten hotel kažkoks irgi ten 5 žvaigždžių geras, tai čia buvo toks biški, sakykim, žemesnio lygio, net gal labai žemesnio lygio viešbutis, bet tiesiog nu, nebuvo ką daryti, akivaizdžiai. Tai va, tai tam viešbutį, nu, numigom kiek ten, dar vis tiek ir pavalgyt kažkur reikėjo ten netoliese nuai, tai numigom gal kokias 4-5 valandas, kilom. Ir tada į oro uostą vėl, žinai. Nu, tam oro uoste darbuotojų trūkumas, kaip dabar ten pasakojo Jekelis su Ervinu, kad Kopenhagoje ten tragedija visiška, nes eilės ten 2-3 valandų. Amsterdame tas pats. Jo, nes nu, atleido nemažai darbuotojų ir žodžiu, ir krūviai dideli ir tiesiog nespėjo. Nu ir mes ten irgi stovim, kol mus įčekino, kol praėjom tas patikras ten milžiniškos eilės, jau galiausiai ten mus kai kuriuos ir be eilės ten pro kitą įėjimą leido praeit, nes nu tiesiog būtumėm dar daugiau vėlavę.
Tuo tarpu, aišku, federacija stengiasi daryti kažką, kad tas rungtynės su Turkija iš vis nukeltų, nes nu, jau mes žinom, kad mes geriausio atveju ten 4 valandą būsim Izmirę rungtynių dieną, dar ypač po tokių visų kelionių. Nu, bet šiaip netaip susėdam į lėktuvą, tam lėktuve, aišku, nu, viskas, ką reikia padaryti, tai pamiegoti iš esmės, nes nu, tu šiandien žaidi rungtynės su turkais. Atskrendami į Izmirą, ten jau viskas kaip ir greitai, Turkijos, aišku, policijai dideli komplimentai už tai, kaip pavyko pasiekti viešbutį galiausiai komandai, nes, ta prasme, aš nežinau, kiek policininkų dirbo toj visoj sistemoj tuo metu, bet absoliučiai visos gatvės, o ten kelias gana tolimas, absoliučiai visos gatvės buvo uždarytos ir nu, visur, ta prasme, su policijos palyda rinktiniai. Su valstybėse, kur kumštis na, sugniauštas paprastai policijos ir netrūksta ir atlieka darbą. Tai va, tai tada jau gana greitai, bet esmė tokia 5 valandą vakaro rinktinė pasiekė viešbutį. 9:05 rungtynės, nu tai išvažiuotų už kiek, už 2 valandų, už 2.5 į stadioną reikia. Nu tai aš aišku važiuoju, aš kitam viešbutį gyvenau, man kitas ten buvo paimtas, tai važiavau į savo, tada nuvažiuoju, aš ir nu, aš, kadangi ten transliacija, žinai, man turi ten UEFA tą moterėlį atsakingą parodyti ir kur pozicija komentavimo, kur flešai, tada ten visą tą tvarkaraštį sudėliot, nu ten irgi yra reikalų, jinai man sako, tai tu 5 atvaryk į šitą stadioną. Aš 6 valandą dar tik tai bandau viešbutį savo įsičekinti ir sako, žinokit, jūsų rezervacijos nėra. Nu, bet žodžiu, čia mano bėdos ir išsisprendė jos galiausiai. Nuvažiuoju į tą stadioną, viską susirandu, komentavimo vieta, jau mane lydi ta UEFA atstovė, sako, nu, aš iškart perspėjau, kad tragiška vieta komentuoti rungtynės, nes... Per vėlai atvažiuoji normalu, ten būtų 5 atvažiavęs, tai būtų davę normalią vietą, čia jau... Sako, jeigu būtų mano valia, sako, neleisčiau iš tokių vietų tipo daryti iš viso stadionė. Bet kadangi pats irgi 5 valandą nepasirodė, nu, tai tada... Aš pamenu, kažkada buvau Belgrade, kai žaidė Partizan su Trakais. Ir tuo metu ten buvo tokia įdomi situacija, kad Partizano sirgaliai buvo skilę į 3 dalis. Žodžiu, stadione buvo 3 palaikančių grupės. Dėl to, kad ten dėl tų narkotikų, ten jie pykosi labai ir irgi davė mums žiniasklaido vietą. O ta vieta, nu, iš esmės, kaip ir vidurį, bet ten sėdi ir sirgaliai, ta prasme. Ir gavosi taip, kad po mumis buvo viena iš tų 3 grupių. Ir, nu, aš kadangi su savo, nu, ta prasme, su antra pusė buvau, tenai mes sėdėjom ir kažką ten tietuviškai, nu, šnekėjom ir į mus tai pradėjo žiūrėti. Tai kai pradėjo į mus žiūrėti, tai taip nejaukų pasidarė, kad teko pagalvoti apie persikėlimą kitur, nes ten šalia ten kelio šeimo sėdėjo, irgi ten kryvai žiūrėjo, aš ten jaučiau, kad tai prie manęs vis artėjo ir tam, kompui tai vis mažiau vietos, vis mažiau, tai teko po to paprasčiausiai greitai susirinkti savo šmutkes ir viniot meškerės, nes nu, iš tikro ten nu, sąlygos buvo labai prastos, tai aš vat ir pagalvojau, kad ir tavo ten atveju irgi gal pasodino ten, kur šalia žmonės. Ne, žinok, ten kaip tik buvo, ten yra 4 aukštai tam stadione, pirmam aukšte yra šitas, nu jau, aikštė, man reikėjo į 4 aukštą ir dar laiptais į viršų pakilt, nes ten jau net liftas nevažiuoja. Tai ten, žodžiu, ten yra, nu, realiai kaip ant stogo. Prožektoriai, ten viskas. Labai dažnai tos žiniasklaidos vietos. Bet žiniasklaidos vietos yra kitur. Žiniasklaidos vietos yra geroj vietoj, ten antram ar trečiam aukšte. Nu, puikus vaizdas, ta prasme, aš mačiau, kur jie sėdėjo. Tai žiniasklaidos vietos yra ir per vidurį aikštės, nu jau tos jau, žinai, geros. Tai jeigu 5 atvarai. Bet tai jeigu 5 atvarai, tai žodžiu ant stogo numetė ir dar esmė, kad jau ir šiaip sėdėdamas tu nematytum, nu, nei techninių zonų ir dar aikštės kokio, nu, 1/6, žinai, kažkur. Bet tu dar, kai atsisėdi, tau čia tą monitorių pastato, tai jau pusės aikštės vienos nematai. Ir dar, kas blogai, kad maždaug tokiam aukštį yra stiklas. Ir tas stiklas yra, nu, neįtikėtino murzinumo. Nu, ten ir per jį sunku kažką įžiūrėti. Tai realiai visas 90 minučių atsistojęs prokomentavau tas rungtynės. A lygos iš mašinos nekomentavai, tai nebūtų tada. Jo, bet, nu, tai žinai, dar kaip po tų visų kelionių, po visko, tai toks buvo dar vienas, kur nepatiko. Bet, aišku, čia nėra kuo skūstis, nes kai kam ir futbolą reikėjo žaisti po tų visų kelionių. Tai va, tai apie pačias rungtynės dabar jau galim praeit. Ta kelionė buvo tokia,
patys supratot, kokią ir man vaizdas, aš pasakyčiau, nu, turint omeny viską, atrodė neblogai. Tai va, Mariau, galime gal ir pagirti Valdo Augustino Ivanausko taktinį sumanymą ir jo trenerio štabo pagaliau žaisti penkiais gynėjais, kur tų dauguma vidurio gynėjų ir savo klubuose žaidžio, jeigu dar pridėtume Utkų, kurio nebuvo, nu, tai iš vis būtų labai, labai geras vaizdas. Tai aš kažkaip iš tos pusės žiūriu, kad su taktika šitoj vietoj buvo pataikyta ir išėjimai į kontratakas buvo geri. Aišku, galbūt turkai atsipalaidavo, nes nu, gal pamenė tą scenarijų, kai lietuviai tą pačią dieną į Norvegiją kažkada skrido, kai Turkijos žemės drebėjimas buvo ir ten irgi berods tik 1-0 Norvegai ten paskutinę minutę laimėjo, tai čia aišku, tam brieš kažkokių tendencijų negalima, bet manau, kad ir varžovai kiek atsipalaidavo ir Lietuvos rinktinė uždarė vidurį, bet kas apmaudžiausia, kad na, labai daug oro dvikovų baudos aikštelį laimėjo turkų žaidėjai, būtent vidurio gynėjai ir sakau, nors ir kiekybinis pranašumas pas mus buvo, bet tas įvartis galva, tai šiaip netgi kažkiek ir brendo, nes ir prieš tai ir su Inčiu buvo smūgiavęs, ir Aihanas irgi ir Uzėlagi ten smūgiavo. Nu, rankom stumė gerai. Jo, ir šitas dalykas, tai vat, sakau, čia ta paprasčiausiai tokia tendencija ir tas įvartis, na, kaip ir nenustebino, bet iš tikrųjų, na, jau geriau, tegu varžovė atlieka skersus, tik gaila pas mus jau netokie gynėjai, kaip ten, tarkim, būdavo Dedūra, Klimavičius ar Skerla, kur tu duosi perdami iš krašto, tu žinai, kad jie beveik visas dvikovas laimės. O šitoj situacijoje, tai vat, atrodytų planas veikia, bet vat, vidurio gynėjai, na, tikrai prie tų dvikovų turėjo sužaisti sėkmingiau, bet dėl taktikos aš tik trenerį galiu pagirti šitoje. Yra ta koncentracija, yra va, kažkoks planas, nu gerai, ginsimės penkia, ne, nu yra va, pralaimėjimas, 0-2. Svečiuose prieš grupės lyderį. Nu ir tas normalus rezultatas atrodo, kad nors tu išlipęs ten iš karto iš lėktuvo žaidė. Tai aš apie tą ir kalbu. Nu, tu negali, tu turi kažkaip, nu gerai, tu pralaimėsi 0-1, bet buvo net išėjimų kažkokių labai retų į atakas. Galim prisiminti, kad ir Fedės, pavyzdžiui, ta, kur blokavo, kur Navičius numetė. Nu toks, tokia Titas Milašius. Epizodas. Kairė koja ten. Ta prasme, Lasickas iš toliau. Vieną, du tokius epizodus turi prie labai didelės sėkmės. Varžovai įmušo vieną, taip mum akilai besiginant. Ir mes vieną įmušim. Nu, bus rezultatas 1-1. Tai tuo ir pasižymėjo ten gerai. Kuseiro, Liubinsko tuo metinės komandos. Tai mes dar ir sugebėjom sužaisti su vokiečiais 1-1. Nors nu, niekas nesako, kad mes buvom ten geresnė kažkokia komanda. Vokiečiai buvo žymiai geresnė komanda. Bet iki šiol prisimenam. Vėlgi su italais tas pačias lygiasias. Vėlgi nu, apsigynėm ir turim tas nulinį rezultatą. Ten sužaidėm iš vis 1-1. Nu, vėl pasinaudoja progą. Bet nu, mes galėdavom žaisti prieš. Nes, nu, ta prasme, gindavomės tvarkingai ten savo fiziškumą kažkokį, kuriuo pasižymėdavom. Čia dabar irgi man patiktų. Neįsiveliam į tokį žaidimą, kuris visiškai parankus ten turkam ir aišku, reikia pripažinti, kad, nu, kai treneris sako, jie pasaulinio lygio žaidėjai. Tai reikia pasakyti, kad Šalhanoglu su Underu. Čengizu, tai, nu, ir abu du mačius sužaidė taip, kaip būdami pasaulinio lygio žaidėjai. Jie, ta prasme, visi, ypatingai Čengizas, tai iš vis ten nu, visą žaidimą per jį matė, kad eina ta žaidimas, matė, kad gali padaryti per tuos kraštus, kur jisai žaidė, ir jisai tiesiog tam savo dešiniajam krašte jis ten išdarinėjo, ką nori, ar prieš jį Pijus, ar prieš jį Justas, ar va, kaip nu, pastarajam mačia Milašius, nu jis tiesiog ramiai savo tvarkėsi, tuos kamuolius siunčia fantastiškų tikslų mono ir tai reikia, tie du žaidėjai taip, nu gerai, ten Kabaka su Inčiu irgi pasaulinio lygio žaidėjai, bet nu tik tai tie keturi, nu gerai, čia likas dar gero lygio žaidėjas, bet kiti visi, nu jie yra geri žaidėjai, bet vidutinio tokio lygio, kur nu visi labai panašaus to tokio, yeah. nu visi kokybiški, visi moka žaisti, kitokių žaidėjų nėra Turkijos rinktinėje, bet negali sakyti, kad ten bramba čia grandas kažkoks. Net ir tai pasakė Tomas Danilevičius. Nu, jeigu jie žaidžia, sako C divizionė, tai apie ką mes kalbam, tai jie žaidžia ne. Tai lygiai tą patį ir pats Štefanas Kuncas sakė, nes jo taip, dar čia prieš rungtynės čia Vilniuje klausė turkų žurnalistai, jie jau irgi užsihypinę, kad čia mums ne vieta ir panašiai. Štefanas Kuncas sakė, kad na,
jeigu mes žaidžiam C divizione, tai mes nusipelnim žaisti C divizione. Taip, nu, nes tas praeitas etapas nu, nesusidaro ten iš vieno taip, mačo. Taip. Šešios rungtynės buvo, nu, tai čia atsitiktinumų nu, per tiek laiko nu, nepasitaiko įprastai. Taip, jie ten po lygiai taškų surinko su, dabar nepasakysiu su kuo, bet ir liko paskutiniai grupėje savo ir krito į tą C divizioną. Tai, nu, viskas taip ir buvo. Gerai, šitose rungtynėse praleidom du, bet dar, aišku, ja, reikia paminėti. Bet vėl, kita vertus, 0-3, pavyzdžiui, būtų rezultatas ir jau visai tos nuotaikos nuo, šiaip, plemba, vėl, sakytume, pralaimėjimas triuškinantis. Tai ačiū Džiugui Bartkui. Vėl nieko neįmušta ir, nu, žinai, tai bendrai paėmus, tai, bet aišku, šitos 0-2 ar ten 0-3 skliausteliuose yra visai kitokios, nei 0-6, kur galėjo būti 0-11 ten, ta prasme, ja. jeigu tai šiaip teisingai būtų... ten turkas vienas, neatsimenu, kuris Dursūnas, man atrodo, ir kalbėjo, kad sako, jeigu būtų dar kažkiek ir pasisekę mum Vilniui, tai galėjo mušti ir 7, ir 8, ir 9. Jo, tai čia tu tokių jau 100% visiškai kokias jie turėjo Vilniuje, nu tikrai nebuvo, tie smūgiai iš toli, taip, ten Šalkanoglų tikrai pavojingi, viskas ten su jais gerai, bet nu vis tiek Bartkus kontroliuoja situaciją, mhm. jeigu ne koks nors trikošėtas, kaip pavyzdžiui, va, Dubline, nu tai jis visus tos kamuolius ir sugėrė, ar atmušė, ta prasme, tikrai Džiugas fantastiškai sužaidė, labai patiko. Jo, ir tas Džiugo Bartkaus dar atremtas 11 metrų baudinys, labai puikus epizodas, kojom ištraukė ir dar paskui sugebėjo gulėdamas išsivalyti kažkiek ten, paskui, aišku, ir komandos draugų prireikė pastangų, bet du baudinius mušė turkai, abu kampus iš esmės, nu galim sakyti, atspėjo, čia Honoglu ten jau aišku labai sunku buvo atrem tokį smūgį, nors kampas atspėtas Undero pavyko ir Underas, beje, rezultatyvus perdavimas pirmam įvarčiui, tada uždirbtas antras baudinys, kurį realizavo čia Honoglu ir uždirbtas antras baudinys, kurio jau pats tada nerealizavo. Iš esmės visos rungtynės per šitą žmogų rėjo. Aš tai dar noriu vieną tokį dalyką paliesti, jau mes čia taip jau po truputį einam į pabaigą, turbūt apie tas rungtynės kalbant, kad tikras žaidėjas profesionalas, mano nuomonė, yra ne tik aikštė, o ir už aikštės ribų. Tai, nu, turiu galvoje kalbant su žiniaslaida, tai patys įsivaizduokit, Ernestas Šetkus ar Vilius Armanavičius kalba po pralaimėjimo 0-6 ir realiai Ernestas tose dviejose rungtynėse išnikėjo. Nu ir labai viską darė profesionaliai. Ernestas visada tas to pasižymė, kad fantastiškai kalba. Džiugų Bartkumį jis irgi nu, tenai niekada neatsisakys, kad ir kokia bebūtų situacija. Tai vat aš papiliuosiu kai kurios žaidėjos, kad tikras profesionalas būsi tada, ne kai už kameros ten gali, kaip sakoma, kažką ten lelekint. Blatno pasakyto, kai vat ateisi ir ten ar prisimsi atsakomybę, ar pakalbėsi, kai galbūt ne kiekvienas išdrįsti. Dėl o to... tai buvo atsisakiusi? Ne, nu aš anksčiau tai būdavo, bet ir dabar, nu aišku, čia gal to nereik minėti, bet po rungtynių su Turkija turėjo ateiti 3 žaidėjai, o ne 2. Ir vienas iš jų netėjo. Tai galbūt nenorėjo kažko pasakyti, tai aš noriu pasakyti tik tiek, kad čia nėra profesionalų, tai jeigu, nu, jeigu tu esi profesionalas, tu turi visada būti profesionalas ir šnekė su žiniasklaida, ir kur reikia prisimti atsakomybę arba, nu, kartais ir šlovės spinduliuose pasimaudyti. Čia realiai net ir yra kaip ir privaloma žaidėjams pagal viską ateiti į tą pokalbį. Bet iš esmės, nu, kad galinčių pašnekėti taip, nu, vat galinčių pašnekėti rinktinė žaidėjų, tai tikrai nu, neturim daug. Ernestas Šetkus Lamba tikrai... yra. Nu gerai, Justas Lasickas nu, gali, taip, kai prisiruošia ir taip nori, tai tada visiems tenka dar ir kritikam ir taip toliau. Gerai, Justas Lasickas, nu va, Džiugas, man labai patika, kaip juk sakinius dėlioja ten, mm-hmm. bet kada paskambinus arba net ir po rungtynių ir Airijoje, va, teko Dublinė, kalbėjo, nu tikrai fantastiškai kalba. Nu ir... Novikovas. Nu, blema, Novikovai labai priklauso nuo tai, kaip jisai sužaidžia. Bet pirmas jisai dalykas, bent jau tą nuo širdų duoda tą tokį, žinai, neglaistantį. Jo, bet jeigu tas yra nuo širdus, kad nėra čia ką pasakyti, reikia futbolą žaisti ir nusivylęs, žinai, ir kadangi mes visada pralaimim
pastaruoju metu, tai ir visada tokia reakcija ten keliais sakiniais, tai nėra bendravimas, ta prasme, su Uzėlą neblogai pašnekėjo po rungtynės. Va, Karolis gal turi tikrai tą jo irgi kalbos dovaną. Jo, Karolis turi, reikia pripažinti. Nu, ir ką dar tu pateiksi? Nežinau, Paulius gerai kalba. Na, Pauliukas ir... Nėra, kad kažką labai pasakytų, bet kalba neblogai tikrai. Daugiau, nu dabar taip ne. Saulius Mikoliūnas tau visada pasakys. Nu tai čia žiūrėk, kiek mes jau kokį sąrašą. Gal truputėlį aš taip irgi. Jo. Bet čia vėlgi susiveda į tai, žinai, kad jie tiesiog praktikos viso sezono metu. Taip, neturi, tai čia viskas normalu. Jeigu mes būtume normali, žinai, valstybė, kai nu, aukščiausiam lygi būtų klubinis futbolas, kur ta prasme tie žaidėjai turėtų praktikos, turėtų vėlgi, žinai, didžiosiuose klubuose turi net specialistus, kur pasibando, kur juos paruošia ir taip toliau tiem, žinai. Vieną Lietuvos rinktinės atstovą ruošęs jau kaip matom. Ir čia galim prisiminti irgi Valdo Ivanausko flash interviu po pralaimėjimo Turkijoje 0-2. Vėlgi, dabar aš pasakysiu, kaip iš mano pozicijų tas atrodė. Ateinu po rungtynių. Man jos buvo gerai viskas. 0-2 pralaimėjimas, aš tikėjusi blogesnio vaizdo, sukovota, nu, atiduota viskas. Ateinu. Sakau treneri, nu, tai kažką, kaip vertinat pasirodymą aikštai. Ir tada ta ataka tokia, kur aš nu visiškai nesupratau, kame replės. Tai jūs matėt, kai mes keliavom, tai jūs pats irgi buvot. Ar jūs matėt, ar turit ką pasakyti? Ar turit ką pats pasakyti apie šitas rungtynes? Galvoju, turim tai, ble? Atsiprašau šitą. Turim tai. Sakau, nu drausmingai sužaidė komanda. Ir tada linksi galvą nervingai. Nu, ką tu, žmogau, darai? Nu, ką tu įsivaizduoji? Žemiausias lygis įmanomas. Nu, aš neturiu ką pasakyti. Ir paskui eini ir nematai net. Tu 5 dienas realiai prabuvom. Nu, nepasisveikina. Nu, ateina normalu, ateina žaidėjas, ateina normalus treneris pasišnekėti. Sako, labas. Žinai, nu tarkim, ten prieš labą dieną, nu visada, nu ateina, nežinau, Jasikevičius ateina labą dieną, pasako, kad ir koks, tu gali sakyti, kad irgi arogantiškas. Čia nei labas, nei viso gero, čia net tokio nėra. Sėkmės treneriai visada pasakau po kažkokio, žinai, ten prieš rungtynės kalbėdamas ar kažką, eina, nueina, neturi ką pasakyti. O užkulsiuose, oi, jau ten jau erelis, jau ten žurnalistus, kokių tik žodžių, aš nežinau, kad jis nesakė apie žurnalistus šito lango metu. Kaip jis tik neišvadino tuose, jau kai dabar jau kai jo nefilmuoja ir kai visai jau gali kažką pasakyti. Bet tai reiškia, treneris skaito, domisi, klauso gal. Va, aš aš neturiu žodžių, nuoširdžiai. Nu, neturiu kiekvienas žodžių. Kiekvienas dirba savo darbą, jisai dirba taip, nu, mes dirbam kitaip ir viskas čia. Ir tada baigėsi tas, gali žmogus jau pats suprato, kad biškį persistengė ten su tuo. Ar ten, nežinau, ar tas kondicionierius konferencijų kambarį, kuris jau taip, nes, nu, jis mirė tikrai karšto, konferencijų kambarį jau taip atvėsino gal ir į Valdą Ivanauską. Ir tada jisai kalba jau normaliai. Bet tai kam tau išsikalinėt? Kam išsikalinėt? Nu, aš nuoširdžiai nesuprantu. Ir tada ir mato ir federacija šitą. Ir... Tai aš mačiau jau Doviliai šią duikytį, man atrodo, LRT po paskutinių, man atrodo, rungtynių, pastarųjų, va, kur pralaimėjo Izmirę, irgi kalbėjo Edgaras Stankevičius ir jisai sakė, kad, sako, matom, kad ir treneris situacijose ar pasimeta, ar kažkaip nevaldo situacijos, būna situacijų, kur treneris nu, nelabai nu, tai, valdo, tai mes irgi matom, nu tai čia menka paslaptis, kad, nu, kalbėjausi su kai kuriais ten ir federacijos atstovai, sako, nu pasibaigė rungtynės, atrodo viskas kaip ir gerai ir tada gauni žinutę, kad Vanė vėl nusirovė. Čia citata. Čia citata, kurią išgirdau iš vieno iš žmonių. Ir tada sako, nu ir vėl blemba tas pat. Nu taip negali būt. Nu tu nieko nepasakyk, tu kalbėk tom lakoniškiausiom frazėm. Nu taip, komanda atidavė visas jėgas, nepavyko, bet šiandien buvo kova, kažką. Nu, aš neturiu žodžių. Nu, aš čia gal biškį, nežinau, išsiliejau, bet man jau tas jau, nu, jau, žinok, nu, čia viršūnė yra. Aš neturiu ką pasakyti. Turiu ką pasakyti ir pasakiau, bet daugiau tai jau viskas. Tai va. Ir dar Kesminą išsikvietė į Jūrų uostą. Galiausiai. Tikiuosi, mūsų neišsikvies dar. Nu, tai, bet čia, žinok, gali būti. Ir, nu, ir dar vienas dalykas. Atvažiuoji į Turkiją, nu jau čia viskas, apie tas rungtynės nebekalbėsiu. Atvažiuoja komanda į viešbutį Turkijoje, Valerijus Mižigurskis sutinka.
komanda. Turkijoje. Ką? Tai... Buvo aptaręs planą trim rungtynėm su treneriu, o ketvirtom ne, nu tai nulėkė į Izmirą ramiai. Su juokauji. Pakalbėjo ir... Karolis Uziela gal ir nebereikalo. Turim, ką turim ir Karolis Uziela pasiukus skirsto viską. Na čia irgi apie šitą situaciją irgi girdėjau. Truputį taiklumo. Karolį. Aš manau, kad jis yra, kalbant apie rinktinės jauninimą, aš jį ir taip matyčiau žaidžiant į rinktinį. Gal ne starto sudėti, gal einant į pokeitimo, bet jeigu mes jau kalbam apie jauninimą, toj pozicijoje aš matyčiau, kad Karolis turi sulaukti savo šansų. Šitoj situacijoje aš sakyčiau galimai, kad net negalimai, o aš, nu žodžiu, buvo irgi pokalbis su vienu žmonių, kad Karolis į aikštę žengė būtent dėl to. Tai gali būti čia, bet... Valdo Ivanausko agentas, mes žinom kas. Aš šiaip... Kas? Saulius Paknys? Kino. Ivanausko. Taip. Paknys figuruoja rinktinės stovyklose. Lygiai taip pat kaip ir Mižigurskis. Nu tai čia tas, ką Marius ir sako, jeigu mes matytume, kad tas treneris atėjęs daro viską, kas nuo jo priklauso, daro tai teisingai ir vis tiek nepavyksta, okei, bet kai prisideda ir tokie žaidimai aplink, nu tai ką, apie ką mes čia kalbam? Federacijos vadovai, bent jau irgi kiek man teko girdėti ten per aplinkui, tikėjosi, kad Valdas Ivanauskas nusims po šitų rungtynių. Bet man atrodo, kad jų viltis buvo labai jau tokia, nesuvokiama. Aš neįsivaizdavau, kad jis gali to padaryti. Ir jis to nepadarė. Treneris Lietuvos futbolo rinktinėje nusėjęs, tai buvo apie savo Pankratievas, bet Pankratievas apie savo nusėmimą irgi pranešė po paskutinių ciklo rungtynių, kai baigėsi jo normali sutartis, tiesiog pasakė, kad viskas pasitraukiu 4 sakinius, pasakė po rungtynių su Anglija, visi bežado. Ir paliko spaudos atstovą. Atsistojęs ir jo spaudos atstovas pasimetęs buvo ir nežinojo, ką daryti, tai va čia. Tai va, vyrai, tai tokie reikalai, nu man... Man, aš sakau... Man dar tas visas emocijas numetus irgi kalbė apie Karolį, gerai, ten, sakykime, nu, vertas, nevertas, čia jau diskutuotinis klausimas, treneris turi savo nuomonę, nu, jis išleido šiuose rungtynėse, čia jau, nu, jis treneris, jis turi tokį teisę ir taip toliau. Bet, pavyzdžiui, keitimai daromi tose pačiose rungtynėse, nu, tai akivaizdu, kad visi keitimai vos ne stiprinant gynybą. Silpnina ir... Jo, galvojant apie... Dar vėl... Prideda 6 minutės. O palauk, rodė per transliaciją? Kad pridėjo 6 minutės ir jisai ten... Nu... Prideda 6 minutės ir treneris pralaiminčios komandos 0-2 pyksta, kad prideda. Čia yra... Nu čia lietuviško futbolo. Čia siaubas yra. Lieba, 0-2, tu turėtum nu kažką daryti. Tu iš 5 keitimų 3 įleidi gynėjus. Nu gerai, vienas dėl traumos. Nu gerai, tai Klimavičius bet traumą gavo. Ta prasme, paliekit ten 4 žaidėjus, kurie nu gali kažkiek atakavimo įnešti. Nu tai, čia siaubas. Sakau, nu niekad dar nemačiau nei vieno trenerio, kuris bandytų nežaist kažkokį taškų pagraibyt, bet išvengt triuškinančio pralaimėjimo. Tai yra pagrindinis tikslas. 0-2 pralaimim ir leidžia gynėjus, skėščioje ranko man tos frapart. Kad ten rezervinio, ten pačios frapart. Čia Europoje turbūt vienintelį esam tokie šalis. Gerai, paliekam ar nuimam Valdą Ivanauską, jeigu tai būtų mūsų sprendimas? Na, nu, aš tai manau, kad Valdui Ivanauskui didžiausia bausmė yra ta, kad tai realiai buvo vienas netgi geriausių rinktinės visų laikų žaidėjų, legendinis futbolininkas ir apie jį daug kas visada kalbėjo su pagarba ir dabar taip nekalbės ir dėl to kaltas yra tik jis pats, nes su ta arogancija, su ta, nežinau, net ir nekompetencija. Jis pats save pastatė į tokią situaciją ir jeigu jis nori galbūt kažką pakeisti, aš manau, jam iki metų galo galima suteikti šansą, nes, na, iš esmės, ar ateis naujas strategas po Baltijos taurės, ar ateis dabar, na, iš esmės, tenai nieko labai nepasikeis, o mano nuomonė būtų tokia, kad reiktų sekti jau pats laikas atėjo sekti ir arba prisiminti, kas buvo su Kauseiro ir sekti armėnų
Sakartvelo, Azerbaidžano, net ir tų pačių Baltarusių, pavyzdžiui, kai jie Berntą Štangę buvo pasikvietę ir gerus rezultatus demonstravo. Ir nepagailėti pinigų geram užsienio specialistui, nes na, dabar pas mus yra taip, kad nu, netgi kaip tu minėjai, Mariau, nesigauna išspausti net iš toli gražu, dar nėra to maksimumo, ar net pusės to, ką galima išspausti. Tai aš galvoju, kad va, tas gal kompetitingesnis strategas, kuriam bus mokami didesni pinigai, tą padarys. Ar, jo, bet... Ar atleisti Valdą Ivanauską, tai manau, kad nu, tegu baigė šiuos metus, nes jeigu nori bent šiek tiek iš jo ant to tokio balto arklio ir kažkiek pasikeisti savo įvaizdį, kuris dabar yra labai prastas ir kaip jau minėjau, tik jis yra dėl to kaltas, tai tegul baigė šiuos metus, gal federacija sutaupys pinigų ir ras naują strategą, nes Valdas Ivanauskas na, tikrai su tuo, koks šleifas tęsiasi, jis jau daugiau nei kitais metais rinktiniai dirbti negali, nes aš net nebijoju, kad bus kažkas panašaus. O dabar realiai kiek čia liko? 4 rungtynės, man atrodo, gal 5 dar draugiškos gal bus. Man atrodo. Tai 2 tautų lygos, iš esmės jo. Čia, nu, ten paskui kas Baltijos turėda rudenyje, ne? Jo. Bet pamodeliuokim tokią situaciją, ateina, ne, užsienio dabar specialistas, kažkokios ten kompetencijos, kiek jau galime mes jam mokėti, tie galima, ne? Na ir jis pradeda dirbti. Dėliu atveju jis renkasi geriausius žaidėjus. Tai vėl labai tikėtina, kad na, Pauliukas su Valerijum sakys, ne, neima žaidėjų, jau nepasitenkinimas. Tada pradės barbent pas Tomą į duris, sakys, šitas treneriukas, ką iš čia išdirbinėja, kodėl iš čia ima, dar asistentų norės atsivežti. Vėl federacijai tai kainuos daug. Žaidėjai bus imami neaišku kokia, turbūt gal geriausiai, jeigu treneris tai matys ir nieka nekreipsdėmesio, vėl vietiniai treneriai pikti, nes čia kažkoks atėjęs visada tai būna, atėjęs specialistas, ką iš čia vadovauja, ką iš čia supranta apie tą mūsų futbolą, nu ir galiausiai vėl susideda į tą situaciją, kad padirba kokius 2 metus, ne... Nėra rezultato, nėra, reikia ieškoti naujo stratego. Aš taip šitaip galvoju, ir... kad... lietuviškų trenerių aruodas jau yra išsemtas. Išskyrus vieną. Yra vienas, kuris, nu, čia... Nedirbs. Nu, be, jokių šansų, ta prasme, 0%. Net ne vienas, o 0%. Skerla, aš Skerla siūlau. Ai, beje, beje. Aš tai nenoriu, kad Skerla degintų savo klubinės karjeros. Ne. Vėl treneris pradės rinkti geriausius žaidėjus, tai pradės nekviesti iš, supranti, lygos kai kurių suvykdomųjų komitetų susijusių atstovų klubų žaidėjų, vėl nepasitenkinimas tam pačiam vykdomajam komitetas, sakys, ką iš čia renkasi tuos žaidėjus, kai yra lygoj geresnių, nu ir tada vėl, žinai, ta trintis prasideda ir tas treneriukas jau ten tie varžtai iš tos kėdės jau sukambi iš Lietuvo. Nu, čia Lietuvos futbolo federacijoje taip visada buvo, yra tas, ir bus. Bet, nu, tarkim. O Skerla puikiausia strategija. Kam degint žmogų? Dar tik tai antras sezonas jo kaip... Taip, puikiai dirbo. Jauna įteikį dešimties metų, kai Holcui sutartį dešimties metų, sakai, pasitikim. Žiūrėk, atsimeni tai... praeitoj laidoj, kur Karol siūlė Skerlą siūst. Nes, Mario, į Balstogę. Tu dabar ją į rinktinę nori kešti. Kai tu nu, eini į rinktinę, tai tu jau iš jos, nu nebent Pankratievas, man atrodo, darbuotėm. Atlantą patreniravęs ir didinga Vilniaus Panerį. Ne, tai čia kaip, kas, kaip tu žiūrai. To, tai ir pas Žutautą nebuvo. Nu, bet nu, vis tai tiek, tu, nu... čia šiuo atveju yra... Du skirtingi strategai, tu jau pavyzdžiui, Skerla, tu matai, koks jis imlus, kiek jis atsiduoda tam darbui, kaip vadovauja, metodus, nu, matai, kaip jis dirba jau 2 metus. Aš manau, kad tos taisyklės perimtos kartu padirbus su Valdu Dambrausku, aš matau potencialo, kad jisai, nu, nu jis... Bet kam jam degintis rinktiniai, Mario? Žutautas buvo paimtas šiaip, iš kad apžaistų agentų irgi futbolininkus, Pankratievui už praeities nuopelnus kažkokius ten duota, tikrai kaip strategas jisai, sakykim, toks pragmatiškas per silpnas vanė iš vis dėl to davė, kad draugelis su Buzu, nu, va, Urbonas buvo treneris, kuris, nu, sakykim, gavo vietą laiku, vietoj, turbūt, sakyčiau, taip pelnytai, bet Valdas žinom, kad nu jis irgi, sakykim, tų namų darbų ten
mažiau nu, daro, mažiau pasitikė asistentais šitas, ir taip nu, toliau. Dėl namų darbų Skerla aš nemanau. Moka dirbti, šiuolaikiškai moka dirbti. Tai gerai ir tegul dirbo klubuose, nu Mariu. Ne, tai aš sutinku, kad pačiam gal Andriui yra geriau toks variantas. Ai, bet kad federacija turėtų kreiptis. Jo, bet aš ką federacija, jo, iš federacijos, tada jau jis tegul sprendžia bet pats. Kokiu, jo. Bet kokiu būdu imti, nes pirmas dalykas, tu imsi užsienietį, tai jis kainuos belė kiek, su Skerla tikrai tu gali bent jau dvigubai turbūt susitart tiek, kiek reikėtų normaliam specialistui, ne šiaip kokiam ten Šabo Laslo, bet normaliam, kad nu, normalų paimti jau su vardu, kaip Kaparosą paimi. Tai čia jau nu, kažkur dirbęs, kažkokiam aukščiausiam lygį, matęs treneris ir taip toliau. Tai va. Aš tai galvoju, kad pabaigsiu savo mintį. O treneriui tai natūralu, kad jam klube 60 tų rungtynių geriau dirbti nei 10 rungtynių dirbti. Tai čia natūralu. Tai taip. Pabaigsiu savo mintį dabar jau gal. Man atrodo, kad reikėtų nuimti Valdą Ivanauską dabar, nes ar jis sutreniruos tas dvi rungtynės, ar nesutreniruos. Man atrodo, kad skrydžiai į Edinburgą, viešbučiai ir visa kita gal net kainavo ir tie užsakomieji čarteriai daugiau negu Valdas Ivanauskas per likusį savo kontraktą uždirbstantoj Lietuvos rinktiniai. Tai nemanau, kad čia bus kažkoks labai jau didelis skaudulys finansinis. Ir aš sakyčiau, kad reikia ieškoti kuo geresnio užsienio specialisto. Dabar langas bus rugsėjo mėnesį prieš pasaulio čempionatą tas tautų lygos uždarymas. Yra kiek laiko? Iš esmės Liepa, rugpjūtis, 2 mėnesiai surast naują trenerį. Jeigu tu ieškosi tikrai intensyviai, atsakingai, nu ir nepavyks tau surast. Tada, okei, okay, gal ir galima dar tada pabūti su Ivanausku tą vieną langą. Ir dabar, jeigu jo nenuims, aš, nu, nebūsiu patenkintas, bet suprasiu, kad, nu, nėra pamainos, nu, tu dabar nuimi ir tada turėsi paskubom kažką daryti. Bet aš sakyčiau, kad dabar jau reikia pradėti ieškoti naujo trenerio. Ar Valdas vadovaus ten tom dar 2 rungtynėm, ar ne, nu, čia didelio skirtumo nėra. Jis neturi pasitikėjimo iš savo trenerių štabo, jis neturi pasitikėjimo iš žaidėjų, iš rinktinės lyderių ir neturi jo. Ir čia tiek aš pasakysiu dabar. Vokiečiai, kuriuos jis atsivežęs, pajuokos objektas toj rinktinėje yra. Realiai. Iš to, nu, tu kažkiek taip, nu, pajauti tą pulsą, ta žinai, tu, žinai, būdamas. Aišku, turbūt, žinai, ta kaina, už kurią čia paėmės Valdas, nu, tai irgi, nu, turbūt federacija irgi nepatenkinta tais vokiečiais. Kokybė yra tokia, kiek už ją sumokė. Ir dar vienas dalykas, kas yra labai svarbu, mes dabar turim naują techninį direktorių. Ir man atrodo, kad to naujo techninio direktoriaus dabar ir bus pagrindinė užduotis ne Edgaro Stankevičiaus, ne Tomo Danilevičiaus surast trenerį, o techninio direktoriaus, kuris tam ir pasamdytas, kad sustatytų iš esmės tą futbolą jis bent jau į tas lentynas, kuris turi būti. Ir ne Stankevičius, ir ne Danilevičius turi spręsti, ar atvažiuos ten Štefanas ar Marcelinio. Ne jo tai yra užduotis, ne jų. Tai yra techninio direktoriaus Brau dabar pagrindinė užduotis surast naują trenerį. Nes tam jam ir yra mokami pinigai už šituos dalykus. Su juo bus, kiek žinau, dabar aptarimas dar šito viso lango federacijos ir jo bendras, jisai pasakys savo kažkokią nuomonę ir verdiktą, tada VK nariai kilno savo rankeles, kurios tik tam tikriausiai ir yra tinkamos, kad jas kažkada pakelt ir kažkada nuleist, nes daugiau nieko gero nėra padariusios. Ir tada matysim, kaip bus. Tai va. Turi pristatyti dar tuos rėmėjus čia pasakyti. Ir dar tai 7bet ir Viaplay. Kaip jums beje Viaplay transliacijos? Daug atgarsių susilaukė dėl to, kad tai išėjo į tą, nu, nerodo per televiziją, bet čia jau, nu, ne Viaplay bėdos ir ne federacijos bėdos galų gale. Tai yra kontraktai, kurie yra pasirašomi ir rodoma per nemokamą. Bet čia patiko transliacija. Kaip jums? Nu, aš kadangi porą transliacijų nemačiau, porą mačiau, tai aišku, labai, labai smagu, kai gali paklausyti žaidėjų komentarų, kai kolegos gerai analizuoja prieš rungtynes per pertrauką ir po įdomios mintis, bet kažkaip ir mačiau pati federaciją,
parašė, kad Viaplay bendradarbiaudamas su ekspertais, tai čia gal irgi šioks toks įvertinimas tų, kas Viaplay dirba. Tai, nu, bet kuriuo atveju, vertinu pozityviai, aišku, porai žmonių padėjau prisijungti prie transliacijos, parodžiau kaip, tai gal man šitoje situacijoje pritrūko, kad būtų, na, kažkokį video, galbūt federacija padariusi, kaip reiktų, vat, paprastam žmogui prisijungti. Prie arba bent parašyti kažkokią instrukciją, kaip galima. Aš manau, kad, vat, padaryti video ir užtektų, nes jau dabar šiais laikais viskas eina būtent prie to, ir čia jau ne televizija turi taikytis prie žmogaus, jau nemažai praėjo laiko ir čia jau žmonės turi prisitaikyti. Nesvarbu, kiek tau metų, nu, paprasčiausiai jau atėjo tokie laikai, bet, nu, kaip minėjau, vat, koks vienas pažintinis video tikrai nebūtų pakenkęs, bet tie, kas, manau, tikrai norėjo, galėjo pasiklausti kažko ir tas galbūt labiau žinantis žmogus būtų pagelbėjęs. Jo, čia man atrodo, kad tiesiog federacija iš kažkokio, nežinau, savo rastų to 13 milijonų biudžeto kažkokią ten dalį pinigų tai kompanijai tokiai viešinimo, aišku, žinai, kol problema neįvyko, kol jos nėra, tai tu ir dabar aš galvoju, kad, nu, vis tiek matė, tai artėja, va, yra pusė metų pasiruošt ir tikrai galima kažkiek investavus pinigų, ten, nežinau, ar filmuką, ar kažkokią instrukciją, ar vėl, nu, kad čia netu, kiek tų pinigų žmogui, tau reikės? Ne, nu, vis tiek, žinai, čia vis tiek kažkokia. Pribinsiu, kad filmas bus apie šitą langą sukurtas. Biudžetuką tai kažkokį turės, o šiaip pačios transliacijos kokybė man labai patinka. Tiek prieš, tiek po, ta prasme, tai yra jau, nu, pratinamas, jeigu taip galima sakyti, žiūrovas prie tokio, nu, normalios praktikos, kokia yra Europos šalyse, kad yra aptarimas prieš rungtynes, ten tu jau, kai į stadioną tu eini, ne iš karto tiesiai su startiniu švilpuku, taip ir tu transliaciją jau žiūri, nu, įsijungęs anksti ten, žiūri, aptaria sudėtis, panalizuoja, kas buvo kitaip, kas vietoj ko žaidžia ir taip toliau. Ir ką va, Karolis labai minėjo po rungtynių labai gerai, kai yra du žaidėjai pakalbinami, pasirodo ne trys planuojami, bet vienas neteina, tada pats treneris va, šauna atakuoja, jo, tada tu matai tas visas emocijas, aš ten kažką rašinėjau, žinai, ir sako, nu, tai da, trenerio mintis, ir tada, ar jūs matėt, man galva ten, oho, galvoju, kas čia, ar jūs matėt, taip, žinai, net jau, tai tikrai, ta prasme, ir studijos pats ten, nežinau, profesionalumas, tas grožis, reikia pasakyti, kad kadangi, žinau, tai važiuoja vyrai net į specialiai Daniją, į tą studiją, ne, ja. Į Kopenhagą, ten joj tai viską atlieka, tai tikrai, nu... Mantas, vien kiek jam suteikiama galimybė Lietuvos rinktinę komentuoti, man atrodo, nu, aš aišku, ten tų labai ankstyvų laikų neatsimenu, bet man atrodo, nekomentuodavo nieks užsienį Lietuvos rinktinę. Ne, tai čia, aš nežinau... Nes Tautvydas Meškonis pasaulio 98 metais buvo, bet tai aišku, ten Lietuvos nebuvo, tai bet... va, aš galvoju, ar čia tik ne... Mantas ir tapo to tokiu pirmuoju. Ne, tai Kesminas yra bandęs tais laikais, da, ten ar Dirmeikio, ar Varanavičiaus ankstyvaisiais laikais yra bandęs iš net iš Ispanijos turėjo, man atrodo, komentuoti, bet tada vidury Lenkijos jo kelionė baigėsi. Nu, bet yra tokių atvejų buvę, manau, kad... Dirmeikį kalbant, jis ten kai kuriuose vietose ten kaip ir vogė, bet kai kur jisai labai dosnus. Beje, šiaip į LRT daržą čia galima akmenų daug primėtyti, nes, kiek žinau, ir Vilniaus Žalgirio kažkaip dabar vėl čia atsisako rodyti tas europinės rungtynės. Tai neatsisako, tiesiog derėjosi ir nesusiderėjo. Nu, gerai, nesusiderėjo, bet man vis tiek čia yra toks LRT atrodo principas, faktas, kad gal ir pas Žalgiris ne viską iki galo padaro, bet tebūnie. Nu, čia Žalgiris iki galo padaro, kad jis nesumoka ten. Nu, aš kaip įsivaizduoju, kad nepadengia gal daugiau tų kaštų. Jo, jis turi pardavę savo tas teisės, man atrodo, taip, jau iš anksto. Ja, kam jiems čia, eiti žinai. Į minusą ir tokioj vietoj, nu, kur realiai yra vienintelė proga užsidirbtų pinigų. Tai jo, valstybės čia intereso nėra. Labai normalu. O ar tikrai nėra? Čempionų lyga, vienintelė komanda žaidžianti. Nu, man atrodo, žaidžianti. Iš Vilmos bent to pasisakymo po burtų traukimo ceremonijos, kuri ką, buvo. Ką sakė, aš negirdėjau. Tai jis sakė, kad bandė derėti su Lietuvos televizija. Ir nemato. televizija, bet nerado bendrų taškų tenai sąlyčio. Tai. Bet tarkim, va šitas, va, kas dabar vyksta, transliacijos, Viaplay, ten pasikalbinimai žaidėjų, panašus dalykai. LRT buvo siūloma ir anksčiau šitą daryti, ir federacija būdavo pati, sako, mes galim pakalbinti, jums absoliučiai nieko nereiks daryti, jūs tik parodykit tuos, nu, komentarus, tarkim, po rungtynių. Ne, nereikia.
Dar man tuli reikia pranešti tą nugalėtoją, tu pasiruošęs, nes ne. Nesam pasiruošę, tai parašysim po Facebook'e, kas ten paskaičiuosim, kas laimėjo tą prenumeratą. Jo. Parašysim to žmogus pavardę. O naują klausimą irgi gal šaunam, ar ne? Tai šauk, jeigu šaunam klausimą, tada dabar visą prašnekėjom apie Lietuvos rinktinę. Ir iš esmės yra toks dalykas. Mes kalbam, ar reikia nuimti Valdą Ivanauską, ar nereikia nuimti Valdą Ivanauską. Čia nebus, kad reikės tiksliai kažką atspėti ir panašiai. Pasamprotaukit, paanalizuokit dabartinę situaciją ir pasakykit, jeigu jūs būtumėt federacijos vadovai ir nuo jūsų priklausytų, ką jūs darysit. Kas mums labiausiai patiks, kuri mintis, kuriai mes labiausiai pritarsim patys susėdę, taip jau visiškai subjektyviai tam žmogui ir atiteks Viaplay prizas 6 mėnesiai nemokamų žiūrėjimų. O mes gal pačiai pabaigai gal galim paminėti, su kuo Lietuvos klubai išsitraukė tas poras europiniuose turnyruose, tai pradedam nuo Vilniaus Žalgirio čempionų žais su... Balkani, iš Kosovo. Komanda, kuri triumfavo gavusi Žalgirį, kas... Matėte, ne, tą video labai keistai atrodė judesys. Nu, pasižiūrėjus į tai, kas galėjo būti. Nu, tai aišku, jei gausi Budės Glimtą arba Malmo, tai aišku, turbūt nesidžiaugsi. Galbūt HJK irgi Europoje toks žinomesnis vardas. Yeah. O The New Saints, nu, manau, silpnesnis nei Vilniaus Žalgiris, bet praeitais metais parodė, kad irgi yra neiškelmo spirta komanda. Oh, tai galbūt... Tiems Kosovo futbolininkams atrodė, kad, manau ir atrodo, kad tai iš tų 5 komandų yra galbūt vienas iš 2 silpniausių varžovų. Bet turbūt taip ir yra. Nu, tas realiai, džiaugsmas taip, yra suprantamas. Yra, bet tas, tai, žinai, išviešinimas tokio džiaugsmo man biškį. Bet aš po to pastebėjau, kad iš pradžių buvo transliuojama per klubo Facebooką. Ir to jau gal praėjo kokias 2 ar 3 valandos nebeliko, ir to ne? Įrašo nebeliko. Tai aš manau, okay, kad nu, čia aišku tokie dalykai ne, tai tiesiog nustrymino ir egzistuoja kaip karma ir galbūt nu, vis tiek varžovams tai vis tiek yra papildoma motyvacija. Tai čia, parodyk dabar Žalgirio žaidėjom šitą video prieš žengiant į aikštę, manau biškį daugiau motyvacijos atsiras, nors tos motyvacijos ir taip europiniuose rungtyniuose neturėtų trūkti. Nu, tai kalbant apie tą varžovą, tai aišku jį veikia. Yra būtina. Nu, jeigu nori žaist grupėse, tai yra būtina įveikti, po to varžovas Malmo, nu, tai ten jau... Malmo arba kažkas ten, kas praeis kvalifikaciją. Jo, nu, bet tai reikia, bet aišku, taip adekvačiai žiūrėti, tai turbūt bus Malmo ir nu, čia jau kaip ir nu, turbūt... Kelionė į Europos lygos trečią etapą. Strėlė vadinamoji nusimato ir nusileidimas žemyn, nors... Kažkaip aš kiek atkreipdavau dėmesį iš tų senesnių laikų, kad su tais Skandinavijos klubais Žalgiris nu, neblogai atrodė. Nu, bet vis tiek visada baigėsi vienodai, tai jo, kovingai, jo, bet... Jo. Nu, svarbiausia, kad bent jau gal koeficientą savo pasigerintų namuose, gal lygiasias kokias pasimtų. Gerai, kas dar Kauno Žalgiris su? Ružomberoku, tai ten nepasisekė. Tikrai antra komanda. Iš tų komandų 20% buvo lemtingų, bet aš po to pasižiūrėjau tą sudėtį jų, ten vos ne visi žaidėjai slovakai, kažkokių rimtų žaidėjų, rimtų pavardžių nėra, yra pora perspektyvų žaidėjų, bet kažkaip man atrodo, kad ten popieriaus potencialo atžvilgiu šitas Žalgiris yra apskritai stipriausias, koks jis yra buvęs. Ir jeigu nebus dar daugiau traumų, aš manau, kad tai grinai vos ne, galbūt vos ne 50-50 pora, nes na, kad ten tos Slovakijos, tos antra, trečia, ketvirta komanda, na, ten tikrai irgi kažkokių stebuklų, manau, nėra. Okei, tada turim Marijampolė Sūduvą, Viborgą, Danai. Irgi toks sudėtingas varžovas, bet reikia pasakyti, kad Marijampolė pradeda nuo antrojo etapo, tai jau ten antram etape, nu, aišku, tu gali gauti gal ir kažkokį parankesnį priešininką. Ne, tai ten visi kiti buvo iš esmės parankesni, dabar gavo sunkesnį, bet ten irgi na septinta Danų komanda. Toje antroj pusėje lentelės galą sezono. Tam relegation group ir nu, kažkaip aš manau, kad visi kažkiek nurašė Sūduvą su Čenstakavos Rakov. O gavosi taip, kad net įvarčio Sūduva nepraleido ir kažkaip viršijo netgi lūkesčius, nors žinoma, tada Sūduva, mano nuomonė, buvo stipresnė negu šiais metais, bet šiais metais irgi matome kažkokį pagyvėjimą ir man atrodo, kad čia irgi pora tokia, irgi vos ne 50-50. Gal daugiau šiek tiek Danam duočiau tų procentų, bet tikrai ten... Nors Sūduva vis tiek gali apgailestauti, kad nu, gavo tokį varžovą, kur tikrai nepasisekė. O Panevėžiui tai
ant popieriaus turėjo 10% gauto tikimybę ir jį pasitvirtino, nes gavai pirmame etape, na tikrai akivaizdžiai silpniausia komanda. Ir antrame etape, jeigu žinoma, bus įveikta Moldovos komanda, varžovai bus irgi, na, prie didelės sėkmės kopijo kups galima įveikti, nes buvo tie patys HJK ir ekranas eliminavęs, buvo ir Vilniaus vietra, o su kups žaidė Sūduva pralaimėjo, bet tada prie Sūduvos vairo stovėjo Saulius Širmelis ir ten, nu, nelabai tada komanda demonstravo gerą žaidimą tuo metu. Panašus buvo požiūris į trenerį, koks dabar Lietuvos rinktinėje tuo metu Sūduvoje. Ką, vyrai, tikriausiai, kad ir baigiam ties tuo mūsų pokalbį. Taip, grįžta Optibeta lyga, tai sekit, palaikykit. Ai jo, sekmanį lyderių mūšis. Bus geros rungtynės. Tai, Panevėžys Vilniaus Žalgiris. Pasižiūrėsim, kaip seksis, galbūt daugiau pozityvių emocijų suteiks. Gerai, vyručiai, ačiū jum, kad dalyvavot. Karolis Tretjakas, Marius Bagdonas, aš Mantas Krasnickas. Skrieja kamuolys ir susitiksim jau kitą savaitę. Iki. Viso gero. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.